Labą dieną, gerbiami kolegos, dalyviai, bendraminčiai. Matau, kaip sparčiai daugėja mūsų besijungiančių į šiandienos konferenciją, taigi džiaugiuosi turėdama galimybę, nors tik ir virtualiai, susitikti su jumis visais ir pristatyti šios pirmą kartą Lietuvoje Lietuvos mediatorių rūmų rengiamos mediacijos savaitės dieną skirtą mediacijai darbo santykiuose. Manau, kad tai labai svarbi ir aktuali tema, kuri šioje sparčiai besikeičiančioje pasaulio situacijoje tampa dar svarbesnė. Aš esu Reda Kirdeikienė, Lietuvos mediatorių rūmų narė, mediatorė, Nacionalinio mediacijos centro įkūrėja ir vadovė, taip pat teisininkė, viešosios įstaigos teisės ir verslo paslaugų agentūra vadovė. Šiandienos konferencija ir vėlesnė diskusija kartu su manimi moderuos Lietuvos mediatorių rūmų pirmininkė, keletos tarptautinių mediatorių tinklų narė, Mykolo Riomerio universiteto lektorė, knygų mediacijos tema autorė, didelę patirtį turinti nuostabi mediatorė Odeta Intė. Norėčiau išreikšti nuoširdžiausią dėkingumą jums visiems, kad sutikote, pasirinkote šią dieną praleisti su mumis. Ypač dėkoju mūsų garbingiems svečiams, kurie pasidalins savo žiniomis, patirtimi ir gerąją praktiką mediacijos darbo santykiuose srityje. Šiandieninės konferencijos metu turėsime galimybę sužinoti apie mediacijos esmę, privalumus darbo santykių kontekste ir kaip ši praktika gali padėti išspręsti ginčus ir konfliktus profesionalioje aplinkoje. Tikimės, kad šis webinaras taps ne tik informaciniu šaltiniu, bet ir vieta, kur bendradarbiausime, aktyviai keisimės nuomonėmis ir patirtimi. Aš prašau jūsų visų būti aktyviems, atviriems, ne tik aktyviai klausytis, bet ir aktyviai dalyvauti visos konferencijos metu, užduodant klausimus Q&A skiltyje. Stengsimės atsakyti, nes tik nuo mūsų pačių priklauso, kaip kiekvieną savo vertingą patirtį išnaudosime šiandieniniam susitikimui. Taigi labai smagu sakyti, kad mediacijos šventė Lietuvoje tęsiasi, tad dar kartą sveikinu jūs visus ir maloniai kviečiu prisijungti prie šios įdomios ir svarbios ne tik mums diskusijos apie mediaciją darbo santykiuose. Odeta? Tikrai sveiki visi ir prisijungiu prie Redos pasisveikinimų. Iš tiesų tęsiasi ne tik pati šventė, renginių, diskusijų gausa pasižyminti visą ši mūsų mediacijos savaitė. Noriu paklausti, ar žinot, kad ši diena mums yra ypatinga? Tai yra, kad visa šita mediacijos savaitė buvo skirta šiai dienai paminėti, tai yra daugelis pasaulio valstybių šiais metais spalio 19 dieną mini tarptautinę mediacijos dieną. Tai kviečiame švęsti šią dieną kartu su mumis ir dalyvauti ne tik tai šioje diskusijoje, bet ir po pietų prisijungti prie gausių mūsų mediatorių rūmų organizuojamų renginių. Daugelį savivaldybių kolegos mediatoriai organizuoja diskusiją su socialiniais partneriais, kviečia jūs į svečius, kur yra pasirengę atsakyti į visus jums rūpimus klausimus apie mediaciją. Ir tuo pačiu noriu padėkoti mūsų partneriams valstybės garantuojamos teisinės pagalbos tarnybai, jų teritoriniams skyriams, kurie sudarė galimybę šiuos susitikimus organizuoti jų patalpose. Tiems, kurie nori tapti mediatoriais, kurie galbūt nori tapti ir mūsų šaunios profesionalios mediatorių rūmų bendruomenės nariais, mes kviečiame mediatorių rūmų tarybos nariai, kviečia jūs į susitikimą taip pat nuotolinėje erdvėje, Zoom platformoje, kur atsakysime į jums rūpimus klausimus, kaip tapti tuo mediatoriumi arba prisijungti prie mūsų bendruomenės. Daugiau apie mūsų renginius, apie prisijungimus, apie adresus, kur galima atvykti, jūs galite rasti informaciją mediatorių rūmų internetinėme puslapyje www.lmr.lt, taip pat Facebook paskyroje, LinkedIn paskyroje. Išduosiu paslaptį, mes tikrai labai aktyviai dalinamės įvairiom informacijom apie mediaciją, tai jeigu jums tas įdomu, tai kai žiūrėsite, kur vyksta renginiai, paspauskite ir mygtuką patiktuką arba sekti, tai ir ateityje daug gausite informacijos apie mūsų organizuojamus renginius. Na, o šiandien mes iš tikrųjų turim be galo įdomią, kaip ir kolegė Reda minėjo, diskusiją. Tai yra diskusija, kuri susideda iš dviejų dalių. Rytinėje, tokioje, jeigu galima taip pavadinti, dalyje mes turėsim puikius pranešėjus iš užsienio valstybių, iš Kirgizijos, iš
Vokietijos tolimojo Singapūro ir mums visą laiką labai artimos Airijos. Po pertraukėlės, po pranešimų kolegų iš užsienio mes turėsime diskusiją su nerealiai stipriais Lietuvos ekspertais. Ir išduosiu paslaptį, šiek tiek paprovokuosim. Šita diskusija turės tokį truputį provokuojantį atspalvį, kas paprastai mediatoriams nėra būdinga. Bet mes kalbėsim ne tik tai apie mediacijos taikymą darbo santykiuose, bet ir bandysim atsakyti į klausimą, ar Lietuvos darbdaviai yra pasiruošę darbo santykius spręsti mediacijos proceso būdu. Reda. Iš tiesų, apie mediacijos taikymą darbo santykiuose Lietuvoje girdėti bent jau man tenka labai retai. Todėl apie tai, ar mediacija darbo santykių ginčuose yra įmanoma, jeigu taip, kaip ji taikoma, pirmoje šios dienos konferencijos dalyje, kaip jau Odeta minėjo, pakvietėme savo patirtimi pasidalinti mūsų kolegas, tai partnerius iš Kirgizijos, Airijos ir Vokietijos ir netgi iš tolimojo Singapūro. O dabar, kaip minėjau, kad klausytojai galės uždavinėti klausimus QA skiltyje, o dabar noriu Jums pristatyti pirmąją pranešėją, gerbiamą Fidaną Alievą, kurios gimtoji šalis yra Kirgizijos Respublika, tačiau Fidana yra gerai žinoma ir savo veiklą plėtoja visame pasaulyje. Fidana mediatorių bendruomenė yra žinoma kaip tarptautinė verslo darbo santykių mediatorė, derybininkė, arbitrė ir lektorė. Gerbama Fidana, Odeta ir kiti kolegos yra pasakoję, kad su Jumis pirmoji mediatorių bendruomenės pažintis nuotoliniu būdu sudėtinguoju COVID pandemijos laikotarpiu, kai dvi bendruomenės, Lietuvos ir Kirgizijos, nusprendė, kad nuotoliu netgi galima pakeliauti. Tuomet taip pat buvo organizuota labai turininga diskusija ir pasidalinimas apie mediacijos taikymo ypatumus Lietuvoje ir Kirgizijoje. Šiandien, kai mes kalbame apie mediacijos taikymą darbo santykių ginčuose mūsų šalyje, tenka pastebėti, kad mes, mediatoriai, negalime pasigirti gausia mediacijos paklausa šioje srityje. Taigi nekantriai laukiame Jūsų pranešimo ir įžvalgų, kas padėtų geriau spręsti darbo santykių konfliktus. Taigi, prašau, Fidana, eteris Jūsų. Aš tik tai dar trumpai tokią intervenciją padarysiu, kad kadangi visi mūsų pranešėjai kalbės anglų kalba, o tie, kurie galbūt angliškai nesupranta, Jūs savo apačioje matote ikonėlę gaubliuką, užeinate ant to gaubliuko ir paspaudžiate lietuvių kalbą. Tai Jūs girdėsite puikų vertimą, kurį atliks mūsų nuostabios vertėjos Monika ir Agnė. Tai gero klausimo. Thank you so much, Odeta and Reda. Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are. So my name is Fidana. First, let me briefly introduce myself. I have over 11 years experience in mediation and negotiation field. I've started my mediation practice from family mediation, but it was quite a natural shift when I shifted to workplace and commercial cases. So for, let's say, for 8 and 9 years, I have quite extensive experience in workplace and commercial mediation. As for workplace mediation, my cases include those with participation of embassies, international organizations, private companies, and also healthcare private clinics. Let me share my screen. So the topic of my presentation is devoted to resolving conflicts, accelerating development. And why do I have the right to speak on the subject? First of all, in the past, I had some human resources manager experience. I worked in international organization as HR manager. So it was a long time ago, but still. As I have mentioned, I have already over 11 years experience, not 10. In 2015, I received a license on behalf of the Center for Mediation and Negotiation to teach a professional mediation training.
significant part of this training is devoted to mediation in social and workplace relations. I also successfully completed the Certified Trainer in Workplace Conflict Resolution program by Mediation Training Institute 5 years ago in San Francisco. And today I am acting mediator for the Asian Development Bank. And also I am internationally selected workplace mediator for Food and Agriculture Organization of the United Nations. So if to speak about my country, which is Kyrgyz Republic or Kyrgyzstan, we have adopted mediation law in 2017, which came into force in 2018. It is not specifically, it is not specified about workplace mediation in it, but according to the law, mediation is a voluntary process. If parties referred to mediation by a judge, then the initial meeting is mandatory for them. But during 2 years, we are discussing the possibility to make some amendments and to have a mandatory initial meeting on workplace disputes. Why does workplace mediation make sense in our current reality? First of all, mediation is not only about resolving disputes, it is also about preventing them. Because when we speak about mediation culture, in my view, there are 3 dimensions of it. First, it is about mediation skills, which are universal. When, for example, people are taught to the skills, and when conflict arises, or misunderstanding, miscommunication, they are able to communicate between themselves. And this is the first dimension. The second, if the conflict arises, then the first choice is mediation. And the third one is about contributing to mediation process, which means that mediator is professional in terms of conducting mediation process, and parties take the process seriously and mediator's role seriously, and they participate intensively and actively in the process, contributing to it. Also, and this is quite ordinary advantage of mediation in any field, which is about saving time and money, but it's quite significant advantage for let's say private companies and of course international organizations. Workplace mediation minimizes stress and uncertainty because workplace mediation provides a lot into favorable workplace environment. And of course, by that, it minimizes stress and people feel quite comfortable with communicating with each other, working, interacting, and it also increases their productivity. Mediation addresses remote work challenges. As you know, it was quite stressful when COVID started for many people around the world, including mediators, to go online. So many people, they were just stressful, and it was quite difficult to communicate in an appropriate way. And another stress came when they had to come back from remote workplace to, again, in person, to the office work. So mediation is also helpful in this respect. Mediation, as I said, is not only about resolving conflicts. It also contributes significantly into diversity and inclusion. Mediation supports legal compliance, which means that all mediation programs, they are designed in accordance with the applicable employment laws and regulations. Mediation provides adaptability, and this refers to new employees as well as to those who are promoted. And of course, mediation improves communication skills. I decided to mention at least the difference between mediation and one more dispute resolution method, which is ombuds. So because some of you may have a question,
there is ombudsperson, and actually this is ombuds office, and this office deals with workplace conflicts. But there are some differences still. First, ombuds is about decision making, because ombudsperson makes a decision, which in most of the cases is not in favor of all parties involved. There is someone wrong and someone is right. And mediation is about facilitating, specifically workplace mediation. Also, ombudsperson has a broader mandate, offering support and guidance on a broad range of workplace issues, while mediation focuses on specific workplace issues. What are the current challenges related to the workplace conflict? There are such a well-known terminology as mobbing, when there are some conflicts and workplace conflicts which arise because of, for example, when a new employee is not welcomed by those who worked in the company or in the organization for a long time. Is just a very simple explanation of word mobbing. Of course, there are reputational risks for both employer and employee, because let's say if it's a specific field, very narrow one, and an employee leaves the company, then the field is very narrow. And if employee leaves the company in the way which was quite conflicting, and parties are left unsatisfied, then of course it leads to some reputational risks, and maybe it will be even difficult and challenging to find a new job. Of course, workplace conflicts, they are about project failure, because any workplace conflict is about miscommunication. Inability to work productively, and if there is a project and there are specific deadlines, then it means that parties are unable to meet those deadlines and work productively. Also, mediation, any workplace conflict is about breach of professional discretion. As I mentioned, it is also about decreased productivity and increased turnover. This is one, increased turnover. This one is a problem for many companies and organizations, not only in my country, but also around the world. And it's also about legal risks, because imagine if there is a workplace conflict and it is taken to the litigation, then it means there are increased costs for dispute resolution. Also, it's about stress for both parties, and it's about time, because litigation takes much more time than mediation. And also, recurring issues may take place when there is a workplace conflict and it is not resolved on time. What are the distinctive features of workplace mediation? In most of the countries, actually, it is required that if, for example, a professional takes a basic mediation training, it is possible to mediate any cases in which mediation is relevant, including workplace cases. But from my experience, I can tell you that at least workplace expertise is needed. As I mentioned at the beginning, I had an experience of HR management, and I also had an opportunity to work previously, to work in huge international organizations and private companies. And this experience was helpful in this respect. We should not forget that even, for example, it is a conflict between employees and employer is not directly involved in the conflict itself, but still he or she is involved, because this conflict or dispute takes place within his or her organization or company.
But there is one positive feature of workplace conflicts. If, for example, employees, they are focused on, let's say, they are focused and they tend to stay within the company or organization. If they want to continue their work within specific entity, this provides return to work focus. And it means that they are, in mediation process, they are oriented to settle this conflict or dispute as quick as possible and continue their work. Also, workplace mediation is about compliance with employment laws and regulations. And there is one more feature for workplace mediation. As you know, sometimes it's not about conflict between two individuals. It may be a conflict where teams or groups are involved. And mediation is also helpful in this kind of conflicts. When mediation is applicable and appropriate in workplace. First, and I already mentioned it, if there are some interpersonal issues and miscommunication. Of course, if there is a conflict between employee and employee or supervisor and supervisee. Not in all organizations, but there are some organizations that consider mediation as applicable dispute resolution method in issues about harassment and discrimination, bullying and mobbing, groups, teams conflict, organizational changes. The one I mentioned, when, for example, people had to move to remote work and then they had to come back to the office. This is one of the examples. And of course, there might be some other changes. Contractual matters, when, let's say, one of the provisions which is mentioned in the employment agreement is not specified precisely, or maybe it is interpreted differently by employer and employee. And also when there is a workload and responsibilities issue. How to start? And this is always a question when we're talking about starting something new. First and foremost, mediation awareness raising. Maybe campaign, maybe some simple events, but still it's very important to let people know, to inform them about what is mediation and how it works. For example, in my country, there are still different understandings of what is mediation and how it works, and what can be an outcome of mediation process. Also, there are misunderstandings about the roles of mediator, of parties, and of their lawyers who accompany their clients in mediation process. So awareness raising campaign is needed. Then mediation training and skill development. It's very important not only in terms of training of new mediators, but it's also very helpful in terms of developing mediation culture, as I said. When people know these are mediation skills, and actually I am able, even if I'm not a mediator, I'm able to use those skills when there is misunderstanding. I'm able to ask good questions. I'm able to be focused on our responsibilities. I'm able not to take it personal, etc., etc. So mediation training and skill development is also important. It is necessary to train new mediators, workplace mediators, and it's also very important and essential to just to train people and to teach people to mediation skills. And from time to time, I have some requests from huge banks in our country, even from huge banks, not only companies, who are aimed at development mediation culture within different departments. And they find mediation skills very useful and helpful in terms of
communication between people working for their banks and companies, and also it is helpful in communication with the clients, with their partners. Clear mediation policy. So it's good when there is a state policy, but also any organization, any company is able to develop own mediation policy, which will be clear for all stakeholders. Integration of mediation with HR processes. I know some private companies and even banks, as I mentioned, when HR manager is responsible for dealing with workplace conflicts. I would say it's a huge burden, but because still HR manager is someone who is a staff member, who is a part of this company or organization, and maybe his or her neutrality might be challenged. So in this regard, external mediators, they can provide, let's say, an additional layer of impartiality and expertise. And feedback mechanisms. I know quite a number of companies and organizations which use feedback, even anonymous feedback mechanisms, which are very helpful in identifying those issues on the ground and to deal with them from the very beginning. And this is an example of one workplace mediation, real case. So the matter itself, there are two parties, Party A and Party B. Party A is represented by employee, and Party B is represented by employer. And actually, employee initiated mediation process because this employee was fired while being on maternity leave by notifying via email. The mediation was initiated and employer was represented by well-known international organizations. So both parties agreed to mediate. Preparation or pre-mediation took 2 sessions, one with each party. As for mediation process, it took only one joint session and it took 1 hour. The session duration was 1 hour because it was pre-mediation was very helpful. In this regard, it was very helpful to identify the issues, to prepare parties to mediation process, and the mediation process itself went very smoothly. So they come to a mutually accepted agreement. The terms of settlement agreement were the following. Party A resigned voluntarily, signing all the necessary documents. Party B made a 3 months notice paid to Party A. Party A employee received a recommendation letter from Party B. This was very important for her. And all reputational and professional risks for both parties have been prevented. So conclusion, the conflict was settled and litigation over employment dispute and its likely consequences was prevented. Parties kept the situation confidential, both including a former employee and a newly appointed head of the organization were completely satisfied with the process and its outcome. So this is just one of the examples. So thank you for listening. Thank you for your attention. If there are any questions, I will be glad to answer them. Dėkoju, Fidana, už tikrai labai tokį įdomų, išsamų pristatymą ir jau pats pirmas pristatymas suintrigavo. Man buvo labai smagu išgirsti tą jūsų pasakytą mintį, kad iš tiesų darbdavys, vadovas, jis turėtų būti suinteresuotas darbo santykius spręsti taikiai, nežiūrint to, kad tai yra netgi tik tarp asmeniniai, tarp darbuotojų santykiai, nes iš tiesų jų tarpusavio nesutarimai vienaip ar kitaip atsiliepia tai pačiai darbo kokybei, darbo našumui, į tuos konfliktus yra įtraukiami paskiau galbūt ir kolegos ir tas konfliktas iš tokio nedidelio konfliktėlio tarp 2 žmonių gali virsti tokiu dideliu viso kolektyvo konfliktu. Tai bet klausimas jums,
ką galbūt, kai turi daug patirties, ką pasiūlytume, tarkim, tiem patiem Lietuvos mediatoriams, arba galbūt visiems čia dalyvaujantiems diskusijos dalyviams, kaip užnorinti galbūt tą vadovą, darbdavį susidomėti mediaciją. As for interest, for different stakeholders, there are different interests. For mediators, I understand that those who are interested, or maybe they already have some experience in dealing with workplace issues, they are interested in workplace mediation because it works well and it gives quite a lot of opportunities in this field. So the interest should be natural, I think. As for other stakeholders, such as employers, state bodies, private companies, international organizations working in Lithuania, I think they should clearly understand what are disadvantages and how the process works. And they should clearly understand that mediation is not simply about resolving conflicts. You see, not every conflict can be resolved, even in mediation. But there are many other advantages, which I mentioned in my presentation. Even, let's say, favorable mediation environment. It's not just a beautiful expression. Mediation really provides into promoting and providing favorable mediation, favorable workplace environment. When people, we are all different. We all have different characters. But when people, mediation skills, they teach people to be focused on their work, to be able to express themselves, let's say, from the point what I feel. Not why did you do that, but what I feel in this situation. You see, just it's an example of one of the technique, what I'm feeling at the moment. So I'm not going to offend by blaming you that you did this, and this, but I'm going to express what I felt in this situation and why it is so important to me. And this leads to a very productive conversation, very productive, and it motivates people still to focus, to stay focused on their work, on their responsibilities, on the company values, if there are some, or organization values. And it also, I think, productivity even of a small country influences a lot. Let's say if company is productive, then it's able to benefit more, and then it's able to pay more taxes. You see, very simple example. And I think just in terms of decreasing those cases taking to litigation, because actually they may be mediated potentially, it's also a wonderful opportunity. Why not to use? Why not to use? Because actually there are, in mediation, there are no risks. It's a unique dispute resolution method where there are no losers. Even if parties do not come to agreement, and let's take a workplace case, when, for example, parties did not agree, and they are not willing to continue to work together, but okay, they can split very amicably. The situation will be confidential. So everybody gets what he or she wants. And okay, we're not able to work together, then we just split, but do it amicably. You see, this is about mediation, workplace mediation, and about interest. So again, replying to your question, first, focusing on explaining more what mediation process is and how it works, and also letting people know what are the advantages. Mediation is not only about resolving conflicts and disputes. Iš tiesų, man klausant jūsų, tokia mintis viena piršosi į galvą, kad vėlgi mes grįžtam prie to tokio susitarimo ir suvokimo, kad darbo santykiai tai negali būti vardinami, kad tai tik darbas, nieko asmeniškai, tai tik darbas.
Koks kolektyvas bebūtų, kokia įmonė bebūtų, didelė ar maža, ten yra žmonės. Ir natūralu, kad jie irgi ateina su savo patirtim, su savo emocijom ir su savo poreikiais. Ir tas įsiklausimas, iš tiesų, laiko skirimas, galbūt ir šitiems dalykams, jis yra be galo svarbus tam, kad išlaikyti tą pozityvų, gerą mikroklimatą kolektyvo viduje. Tai aš dar tik tai trupučiuką, matau, galbūt ir kolegė Reda turi kokį klausimėlį, bet dar aš pasinaudosiu progą, nes man irgi tas jūsų pateiktas pavyzdys buvo toks labai įspūdingas, kad per 1 valandą pavyko išspręsti tą nesutarimą. Tai ir jūs minėjot, kad daug reikšmės turėjo pasirengimo tas laikotarpis. Gal šiek tiek trumpai galėtumėt pakomentuoti, kas tai yra, nes turbūt šiek tiek skirtingas mediacijos tada modelis yra negu kad įprastos mediacijos. Thank you for the question. First of all, let me entirely agree with you when you said about there are 2 layers, interpersonal and there is the workplace issue. And yes, unless the interpersonal issues are resolved or at least understood, it is not possible to speak about workplace or, let's say, performance issue and some other issues. As for this case, when I started my mediation practice, I did not use pre-mediation. There was initial meeting with parties or 2 initial meetings with each of them, and then it was simple mediation. But then I learned about pre-mediation, preparation phase, and I integrated it into my practice. I know that some mediators do, some don't, but I find it very helpful. First of all, if to consider that mediation is still new in our countries, and parties do not know much about mediation, it's very helpful for them to understand more. Yes, we spent some time during initial meetings speaking about mediation and how it works, but in pre-mediation, we talk more about, so what will happen phase by phase. I don't have to explain it in professional language. I try to be very simple when explaining what should they expect from the procedural point. And also, I spent some time in pre-mediation speaking about parties' expectations, speaking about even their opening remarks, discussing, so in what way they would like to deliver their opening remarks, what likely to be on the agenda list, what is likely to be on the agenda list. And so we have a kind of draft of the process. And then when they enter mediation process, first of all, they feel quite comfortable with it because we already discussed many things in pre-mediation. They already know about what to speak. I mean, what is on the agenda, what should be on the agenda. Yes, of course, sometimes we make some changes, but not so significant. And then also about the expectation. Very often they come into mediation process without knowing what do they want at the end of the day. What do they want as the outcome, clear outcome, which would be potentially mutually accepted by both parties if there are 2 of them. And we spent some time discussing their expectations and maybe even some options that they already have in mind, And then, of course, mediation takes much less time and it is more smooth in comparison with those mediations where, at least I didn't use pre-mediation. Ačiū, Fidana. Turim klausimą iš klausytojų. Mūsų kolegės klausia, gerbiama Fidana, darbuotojas ir vadovas esą skirtingose galios ir atsakomybės lygmenyse. Ar nekyla sunkumų su darbuotojo įtraukimu į procesą? Kaip pavyksta tai padaryti? Atsiprašau, pakartosiu dar. Sorry, could you please? Yes, please. Taip, turime klausimą iš klausytojų, mūsų kolegės klausia, gerbiama Fidana. Dear Fidana, employer and manager are at different levels of power and responsibility. Are there no difficulties to
So just to ensure that I understood it correctly. So you mean that if, for example, there is employee and employer, the levels are different, and then how would they feel in mediation and how to manage it? If, for example, HR manager is involved as a mediator, right? Did I write it correctly? Ir kaip įtraukti patį darbuotoją į procesą, į mediacijos procesą, kad jis norėtų dalyvauti. Okay, thank you. So if, for example, mediation process is integrated into dispute resolution practices of a particular organization or company, then actually employees, they know about opportunity to mediate any issue that they face. For example, I can share with you our ADB mediation practices, the practices that have been integrated into the dispute resolution system of the Asian Development Bank. So they found out that there are many issues that can be simply mediated. And the employees, they had been taught that there is a mediation process. We even organized several events on the topic of mediation, and actually now there is mediation. And if you face any issues with, let's say, your supervisor or maybe with a manager, there is opportunity to mediate. Just let us know. And mediation was integrated within the Department of Office of OPAC, Office of Professional Ethic Conduct. So actually employees apply for mediation. They know about their right, that there is mediation. And they do not want to use any other dispute resolution methods if mediation according to the ADB rules and regulations apply and is relevant in their case. As for other companies and organizations, it depends, I would say. For example, in some cases, I am involved by the top management. And employees, let's say, they already have me as a mediator. But and there is a difference on how I start. When we have a first session, and I explain them what is mediation and how it works, I also ask them to let me know, just keeping in mind that actually I'm selected by their top management, not by them personally. I ask them about letting me know if they are not okay with my candidature as a mediator, or if they are not okay with the process. It's about mediation principles and rules, and actually they have the right to withdraw at any phase. So this is the way that it could be conducted. If it's HR manager, let's say, I already mentioned in my presentation, for HR managers, it's a bit challenging to mediate internal cases because they are the members, they're the staff members, they are the part of the company. External mediator is better option. At least I think it is a better option. Why? Because let's say even employee and employer will have more trust to mediators' impartiality. So as for ADB, we are all external mediators. We are not staff members. We are not employees. There are 14 mediators who have been selected internationally. 14. So, and depending on the case and on the parties, we are involved as mediators. Hopefully, I answered your question. If not, just let me know. Iš tikrųjų, labai išsamiai atsakėt, dėkoju Fidana jums. Ir visiems dalyviams aš dar kartą tik priminsiu, kad tikrai klausimus, mintis galite rašyti ikonėlę, kuri yra piktograma Q&A. Ir mūsų pranešėjai pažadėjo būti iki pat pabaigos, tai jeigu dar klausant ir kitų pranešėjų kils kažkokių tai minčių, tikrai drąsiai galite rašyti, klausti, ir pabaigoje diskusijos mes pabandysim dar kartą užduoti klausimus jau visiems tada. Tai dėkoju, gerbiama Fidana, duris atidarėt plačiai apie mediacijos taikymą, ypatumus darbo santykiuose. Ir dabar tada norėčiau pakviesti kitą mūsų pranešėją,
tai yra Niamh Fitzpatrick. Ir iš tiesų, kai derinau pranešėjus ir ieškojau įdomių pranešėjų, aš kreipiausi į vieną tikrai labai žinomą Airijos mediatorę, knygos mediatoriams įrankių autorę, Jerry O'Sullivan, ir paklausiau, kasgi iš Airijos galėtų galbūt jos kolegų pristatyti patirtį apie mediacijos taikymą darbo santykiuose. Ir jinai net neabejojus pasakė Niamh. Ir tada, kai su Niamh mes susiskambinom, derinom pranešimo gaires, aš tikrai pagalvojau, taip, čia tas žmogus, kurio mums reikia, nes Niamh tikrai turi labai didelę patirtį ne tik tai kaip akredituota mediatorė, bet jinai ir yra, jeigu aš teisingai prisimenu, Niamh atėjus iš tų žmogiškųjų išteklių srities, todėl labai gerai iš vidaus išmano tuos darbo santykius, jų ypatumus. Ir Niamh yra viena iš darbo santykių mediacijos iniciatorių Airijoje. Tai aš labai tikiuosi, kad vėlgi Airijos patirtis, jinai dažnai mums Airija labai artima šalis, tai Airijos patirtis mums tikrai bus labai naudinga Lietuvoje ir galbūt ta partnerystė, kurią mes užmesgam šitų diskusijų metu, tiek su jumis, tiek su kitais kolegomis nenutrūks. Tai Niamh, nekantriai laukiu jūsų pranešimo. Thank you, Odetta. Good morning, everybody. Labas Ritas, I hope I have that right. That is what I've been told is the way to pronounce it. If I have it wrong, you might tell me in the chat. So my name is Niamh Fitzpatrick, and I am the Organisation and Workplace Sector Lead for the Mediators Institute of Ireland, which is the professional body in Ireland that supports mediators. That is my volunteer job. I do that on the side. I also am, as Odetta referred to, a HR manager. And I'm a HR manager for the largest voluntary organisation in Ireland. So we have 2,500 staff. I am a trained mediator. I'm an accredited mediator with the MII. And I have a master's in conflict resolution and mediation. So I'm going to just share my screen, I hope. I'm hoping that you can see that now. Okay, so workplace mediation in Ireland, you know, it has a long workplace mediation in Ireland came, I suppose, more popular after such success with family mediation in Ireland. So in Ireland, workplace mediation was first considered under the Industrial Relations Act of 2001. Workplace mediation was taking place throughout Ireland in the 1990s, but mainly in public sector organisations. So in our government departments, mediation was considered something that could be utilised in the workplace, as the departments were considered large workplaces in Ireland. And this is because it was so popular in our legal aid board with the family mediation service. So it was discussed at government level and within the government departments. So that's where we really saw the first workplace mediation. So there's a legal framework around mediation in Ireland, but especially now around the workplace mediation. So as I mentioned, the Industrial Relations Act of 2001, this was a legislation that allowed the Labour Relations Commission in Ireland to offer mediation services. And it did encourage people to use mediation before they went down any legal route. So there was a number of issues with this. While they encouraged mediation, there wasn't a whole load of, let's say, advertisement of the benefits of mediation. It was just an add-on, I suppose, that people could use it, but it wasn't really pushed. So over time, legislation changed, and in 2015 we had the Workplace Relations Act, and the Workplace Relations Act changed the landscape of workplace conflict resolution and breaches of employment legislation in Ireland, and it established a commission called the Workplace Relations Commission. Now, the Workplace Relations Commission is still very much active today. And what was different from before was the Workplace Relations Commission did an awful lot of work around explaining what mediation was, offering a mediation service for certain cases in advance of anybody going any further. The Commission itself
looks after mediation as an offer to resolve employment disputes, but it also has an adjudication service. So when somebody has a complaint, let's say, about their employer in Ireland, and they want to go to the Workplace Relations Commission, there's a standard form that they fill in, and they will tick what box it falls under, you know, which different legislation, employment legislation it falls under, and they submit that. And it is reviewed then by the WRC, the Workplace Relations Commission, and they will determine whether this dispute itself that the person is raising under whatever legislation could potentially be a mediation. They will also have on that form where the person who puts in the dispute or the issue that they're having, they will actually select whether they are willing to go to mediation. So if they are, and most people do tick the box, where it's quite straightforward, they can then use the mediation services within the Workplace Relations Commission. They facilitate a resolution of all different types of disputes. And the idea is to get in at an early stage without having to go on then to the adjudication services. Also then what has happened since the 2015 Workplace Relations Act is the Mediation Act in Ireland came into place. So the 2017 Mediation Act formalised mediation, and it put us on a path to making mediation a professional professionalism. So that was really a change then again. And there was a number of things within the Mediation Act. But in practice, the mediation in Ireland and how the government and the legislation puts it into practice in Ireland is two ways. The first way is in the Workplace Relations Commission, where people can go to this government body, elect to have mediation, and then what they can do is the other way you see it within the framework, I suppose, is that any employment legislation in the last few years in Ireland will have the details of the legislation. And I don't know, but anybody who has experience of reading legislation, it can be quite difficult to understand. So what we do here in Ireland is we then turn that into what they call a code of practice for workplace legislation. And the code of practice basically simplifies down what the obligations on employers are around specific legislation. So, for example, we have code of practices about bullying and harassment, code of practice on the right to request remote working and things like that, so that people who in organizations can take those codes of practice and use them then to ensure that they have mechanisms for resolution. Within those codes of practice, we are now starting to see an increase in the advice from the government that the legislation in play using the code of practice would have mediation as one of the resolutions within an organisation. So we're starting to see an increase in that, right down from the legal framework down to the practicalities of that legislation in play. So the Workplace Relations Commission, like I said, is our government, I suppose, mediation service for workplace. And the service is a cross-divisional team. They are professionals they offer mediation services. They work directly for the WRC, the Workplace Relations Commission, but they also have a panel of external mediators that would work for themselves. So they would be where they are under pressure with the service, and people are, there's an awful lot of requests in, and they don't have enough workplace relations officers doing the mediation services available. There is a panel of external mediators that can be called in. And again, they would have to meet a certain standard. Many of them we find would be HR professionals that would do it as an additional piece to their normal day, or legal professionals because they understand the law that might be brought into the dispute, or a point of law, so that they would have an understanding of what's happening. So the WRC does provide mediation to employment right, unequal treatment and discrimination cases. They do group mediations, they do facilitations, and they do internal workplace issues. One thing I would say is that they do, which is not something I'm a fan of all the time, is they do an awful lot of their pre-mediations, let's say, on the telephone. Some of them, might work for that. Some of them don't. And then they will have conferences with the parties. So they call it that a pre-mediation, they call it telephone mediation. And then they bring them together in a conference situation is what they call, and that's face-to-face generally. But during COVID times, we in Ireland, a lot was moved online. So it took until the COVID happened
in the March of 2020, and it took until the June for them to actually move an awful lot online. So there was a huge backlog, but now people can elect to have the case and their mediation done in person, or if they're happy, the pre-mediation is done on phone and the conferences can be done via Zoom. So the mediation officer will generally decide what's appropriate, but the person who submits their grievance or their issue against their employer or another person, they will also decide whether they want it in person or not. So another key piece, as I mentioned, was the Mediation Act. And the Mediation Act in Ireland came into place in 2017. And there is an obligation, the objective, I suppose, of the Act is to allow people to avoid court, avoid going into court and avoid having to deal with the solicitor's side of things, and that they could actually control the process themselves. So certain types of mediation, there are some exceptions. So the unusual and interesting piece is here, under the Mediation Act, those mediations that take place in the WRC, the Workplace Relations Commission that I mentioned, actually are not covered under the Act. So they don't have to abide by the rules of the Act, which is quite unusual. But any other mediations that take place under workplace and all other mediations need to follow the rules set out under the Act. So the solicitors now have an obligation to tell people, to give advice to people, to say, you know, you must, and a bit like in Lithuania with your family mediation, solicitors are now telling people, you know, mediation is the option here. And that's why we would see in Ireland a lot of solicitors upskill in mediation so that they can provide mediation not in the case that they're working on, but they can actually also be called upon as a mediator as well as a solicitor. So they are obliged to explain the benefits of mediation to employees that are looking to have a case brought about, and that is before they go into the law and the court, the legal and proceedings and the courts. So the Mediation Act also allowed now for courts to actually, you know, request that parties might consider mediation. So it's not only the solicitors, the courts can also, you know, suggest mediation as an option. It also allows the courts, when they are deciding on the results and the awarding of costs in cases, that, you know, unreasonable refusal to consider mediation can be considered here, which is hugely, you know, important then for likely to see people more inclined to go for mediation. There is agreement to mediate that needs to be signed. That's all detailed in the Act. And then it details around the role of the mediator, the codes of practice that mediators must have a code of practice that they follow. And this is set out by the actual Minister of Justice and Equality in Ireland. So the establishment of the Mediation Council, which is the final point there, was one of the main things that really came out of the Act that was hugely important, because it professionalises mediation in Ireland, and it ensures that the Mediation Council, who report directly into our Minister for Justice and Equality, that Mediation Council would then detail all of how mediation works, both across the board. So that would include all of workplace mediation in Ireland. Now, the Mediation Council in Ireland has not been established yet, and you might wonder, you know, it's 2017 is the Act and the Mediation Council has not come into play yet. And that is quite an unusual thing to happen, that there's such a delay. So the Minister for Justice and Equality was to establish the Mediation Act, because the Mediation Council, because the Council was to report, like I said, directly into the Minister. The purpose of the Council really was to establish, develop and maintain the standards and the system of continuous professional development for mediators in Ireland, to ensure that people were guaranteed to have mediators to a certain standard. Now, we do have the likes of the MII, which is the Mediators Institute of Ireland. And if you want to be a member of the MII, you have to meet certain standards and continuous professional development. But across the board, across Ireland, not everybody is a member of a professional body like the Mediators Institute of Ireland. So the Mediation Council was going to allow, and will allow, for people to be professional mediators, but they will have to have that CPD that is going to be laid out by the Mediation Council.
There's a lot of questions about the delay in establishing this council, and a lot of questions to government about it. And I suppose in an Irish context, there's worry that sometimes that the support for mediation from the government level is not as strong as we would like because of the fact that it hasn't been established yet. There is a lot of work gone in the last year. So in the last year, to have this mediation council come about. There are 11 members of the Mediation Council. So as you can see, the last point there, mediation representatives and public representatives. So one of the mediation representatives would be bodies that represent mediators in Ireland. So the MII is one of them, and you would see things like the Law Society in Ireland would be another one. And then the public representatives are people from the wider society. So we're hopeful that to see the Mediation Council of Ireland develop and to professionalise and standardise practice in Ireland across all types of mediation, including workplace. So workplace mediation, we would see in general that the types of situations that would be suitable in our context would be interpersonal disputes, performance disputes, issues, allegations of bullying and harassment. And I had a case of that only recently myself. That was, it turned out to be a whole lot more. I think when you get into bullying and harassment cases, there's worry that they are not suitable for mediation from some people. But I would disagree, and I would say that bullying and harassment cases are actually really benefit from a mediation process, because the people who are, let's say, being bullied, they hold control of the process along with the other party. So it's not going down that more formal adversarial route where there's blame. So that is another one. Difficulties arising from organizational change is huge, because we see, the way things are moving along, technology, society, the changes, different cultural changes in our society, and then in our workplaces, mean that things change in organizations all the time, and that can often lead to conflict. And I would say that workplace mediation would be hugely supportive of dealing with these issues in organizations. And then where there is issues with the employer, or let's say the line manager or the manager within the organization, I would agree with Fidana, who mentioned earlier, that as a workplace mediator, while you might be trained as a family mediator and extremely experienced in family, if you step into the workplace arena, knowledge of how workplaces work is hugely important, in my opinion. You need to understand the structures and the cultures around employment. And in your own country, like what I mentioned about all of the different legislation here in Ireland around employment, I would believe it's very important to have a clear understanding of employment legislation when mediating within a workplace. And also the other thing I would say is how workplace contracts work, because you can go into a workplace and be working on various different things with two parties or more than two parties, a group of people, but you really need to understand the implications of what they agree in your the mediation process that you're guiding them through. You need to understand the implications on things like workplace contracts and the different legislation that might impact the process that you're going through. So that's workplace mediation. Just a couple of the benefits and the barriers that I would see. In Ireland, across different organisations, you would see between 60 to 85%, most of them up near the 85% success rates for workplace mediation. And like I say, it varies across different organisations. But a lot of the benefits are things like cost saving. And I would believe that that's one of the, if you're trying to bring in workplace mediation into an organization, cost saving is how you sell it. If you can show the difference between the cost of a formal process and the cost of mediation, it will get you more buy-in from a senior management team and from organization CEOs or whoever you're trying to convince that workplace mediation should be brought into organizations. So it does champion positive working relationships. It makes people understand that conflict is natural and normal in an organization, as well as it is in society at large. We just have to accept that. So if it's a benefit, if it's normal that we deal with conflict in an organization through mediation. There are high resolution rates, like I mentioned. It varies across different organizations, but right up to 85%.
there's positive feedback from parties. You will generally see positive feedback from parties, and I can explain that a bit further about the organisation I work in myself. We do a survey, anonymous. I think Fidana mentioned surveying people, and it's hugely positive, the feedback that you get about I suppose one of the main things is that the parties control the process themselves, that they felt like it wasn't taken away from them into an investigation or a disciplinary type situation. They managed and controlled the process themselves. Performance improvement, it can improve performance, where conflict arises and then people just zone out and start to underperform. So productivity and performance can improve. Repair damaged relations. So it does repair damaged relations within organizations, and it increases morale. People have if they feel comfortable in the organization to discuss issues, that can support morale within the organization. Speed. Mediation is faster than in longer drawn out investigations. I know myself there's an investigation ongoing at the moment that I'm aware of in my own circle, and it's going on 3 months because there was a number of different respondents and parties involved, witnesses, because of holidays. By the time they got a mediation would not take that long if it had been brought. So it embeds a positive cultural approach to conflict. So the organization is positive towards conflict and resolving it. So your employees would see that. There are barriers. We would see a lack of confidence sometimes from senior managers in organizations to deal with things. So they might see it as, well, no, the way we do things is that more adversarial way. There's a gap of understanding about what mediation is. I don't know if you have this in Lithuania, but oftentimes we would see people refer to mediation and meditation. No, it's not meditation, but we do see that, the confusion around what it actually is. There's fear. So the efficiency of an investigation or a disciplinary or these formal processes, senior management teams in organizations are used to this. So there's a fear of how efficient is a process that belongs to the parties and not the organization. So that is another piece. And again, I refer back to, if you can prove that cost saving measures and speed and efficiency in mediation, you're more likely to break down that barrier. Risk compliance. So they're worried about, what about the aftermath? What if it doesn't work? And sometimes, what is the risk to us as an organization if we take this on? The lack of tangible benefits. So, it can be hard to measure. It can be hard to measure. And that's why I would say that it's hugely important that from the outset, if you're looking to bring mediation into a workplace setting, that you really need to consider, how am I going to measure this? Because I need to prove that it's worthwhile. And then union. I don't know, in Ireland, we're quite unionized in certain environments. So sometimes in unionized environments, it's considered not an option to go down a more soft, what they would consider, approach of mediation. But I have seen a huge change in this. And in the Mediators Institute of Ireland, we're working quite closely with huge unions in Ireland that have actually trained their union officials up in mediation skills. So we are seeing a bit of a change in that. But traditionally, industrial relations and union environments can resist that type of a change. So just to move on quite quickly into the last few, these are just some of our government departments that actually have mediation services to resolve disputes within their own departments and in the work that they do. One of the more recent ones just there on the top right hand side is the Personal Injury Assessment Board. So they have hugely taken on board the idea of mediation in the personal injuries environment in Ireland. And then within their organisation as well, they would have a very robust mediation service for their employees as well. So it generally was a government departments that you would have seen that would have taken it on internally first. And you would see, so that there's a panel of civil mediators and public servants professionally trained to work across organisations in the government departments and offices and local authorities. Just a couple of other professional bodies that support workplace mediation in Ireland. So the MII is one of them, but our Chartered Institute of Personnel and Development, which is, all over the world, you will see CIPD referenced hugely in the UK, but our Chartered Institute of Personnel Development in Ireland really does champion mediation. And we would have seen at their conferences in the last couple of years, a space for mediation and conflict resolution
away from the traditional kind of more adversarial approach. Another new organisation for professional mediators in Ireland would be the IPMO. And there's huge research done around workplace mediation, specifically in Ireland, by this organisation at the bottom, KIMRG. And I have actually included a link that my Odette and Reda might share if anybody was interested in reading more about the research in Ireland around workplace mediation. So these are just organisations that do have huge success with internal mediation services in Ireland. There's a lot of them are state funded or semi-state funded. So the one that I work for here is the Irish Wheelchair Association, and we are the largest voluntary organisation, and we do see a huge difference in things since we brought in an internal mediation service. A bit like what Fidana said earlier on, we would outsource to external mediators quite a lot for a senior management team, for example. We do have a panel of mediators because our organisation is spread across the entire country, so that we would be able to use internal mediators, but equally we would use external mediators as well. What I would say is, if for any of these organisations, if you're looking to put in an internal mediation service within an organisation of this size, which all of these organisations are huge, the first thing is to get the stakeholder input. And I would say to review what processes and results you have at the moment with what conflict resolution in your organization. Start from there, have that starting point, and then have full stakeholder engagement about what's the benefit, what's it going to do for everybody. And then what you need is obviously your buy-in from your CEO, from your senior management team right down. But the really key thing is to review and survey and have some results, and then report on those results so that you can show what it is that has been successful. So the future of workplace mediation in Ireland, a huge piece is continuing our professional development, developing the legislation, and we, as I said, we're more and more recommending that mediation is used through our legislation in Ireland, our workplace employment legislation. Have government-backed promotion of mediation, and we're hopeful to have that when our minister enacts the Mediation Council of Ireland. And then to I suppose look at mediation as the first choice rather than the alternative, which is what it can be looked at in some circles at the moment. We would like to see an expansion in our public services, that they use mediation in day-to-day services in the public service, so people in the community and environment in Ireland are more aware of what mediation is. If it's used by the public services, then it's more likely to be used in organisations. And these are just some of the resources that I said I'd share, and I'm sure Odette and Reda will share them after if anybody is interested. So that is all I have. At you. And I'll stop sharing. Dėkoju, Niamh. No problem. Reda, tu? Taip, taigi ačiū Niamh už labai įdomų ir reikšmingą pranešimą. Žiūriu, plaukia klausimai į mūsų klausimų ir atsakymų skiltį. Taigi, Niamh, jūs esate personalo vadovė organizacijoje, taip pat mediatorė. Tai jeigu taikote mediacijos metodus savo darbe organizacijos viduje, kaip pavyksta išlaikyti neutralumą? Ar nejaučiate spaudimo iš savo tiesioginių vadovų ir ar užtenka pasitikėjimo iš darbuotojų, sprendžiant konfliktus kilusius organizacijos viduje? Taip pat čia klausia klausytojas, ar galėtumėte pasidalinti savo patirtimi, kaip pats mediatorius jaučiasi procese ir su kokiais asmeniniais iššūkiais susiduria medijuojant darbo konfliktus? Okay, well, the first one, I suppose, one of the key things for me was that from the word go, I got buy-in from the senior management team in the organization. So I won't mediate a situation in our organization where I am aware of the parties, I know them, or I've worked with them, or I have any impact on them. I am lucky in the sense that the organization I work for is across the entire island.
So there are 2,500 staff, 2,500. I may have never met some of them, and I may never meet some of them. So I will mediate where I can. Where I can't, I will defer it to another mediator in the organization. So there is not much pressure. And I understand the question around the pressure. I don't find much pressure because our senior team bought into the idea of moving towards mediation from the start. So they will not pressure in any way. And if it is a conflict of interest, I will not mediate. I will pass it to another mediator. And I don't actually assess that. So that is another piece that is very important. We have an independent person in the organization that is confidential and receives all the requests for mediation, and they will come to us and ask, have you, make sure that we don't have any interaction with these people before we do that. So I hope that answered the first question, but the second question is, how do I feel about mediating in the workplace? What I would say is fulfilled, because when you see the difference that it can make in the workplace, in the workplace environment, between relationships between employees or a manager and employee, it's hugely beneficial to walk away and see a resolution where people it has resolved an issue for the parties involved. But in the workplace, there is always a wider team impacted by a conflict, always. So although I would say sometimes in there it can be quite difficult. And I'd had this conversation at our recent conference in MII. And actually, what I did was to start the conversation, what I said to people was, don't go into workplace mediation thinking it's workplace. We don't bring our emotions to work. And I actually said it. If you think going into workplace mediation that it's going to be a very professional, it is a very professional landscape compared to sometimes I think with family. But there's high emotion in workplace also, because we cannot go into the workplaces and not have that high emotion, because we wouldn't bring our full selves to our work either. And although there's probably a little bit more professionalism, you still see emotion. You're still dealing with conflict, which is back down to something has broken the values of this person. This person, something has challenged their values deep down. That's what you're still dealing with that kind of a thing. It's quite simplistic in some ways. But equally, when I'm in there, I feel like it's going to result in something that's more positive than what they started with. Dėkoju, Niamh, ir dar aš prisijungsiu prie kolegės Redos užduodamų klausimų, nes tikrai pasipylė srautas, labai daug klausimų jums. Vienas iš klausimų toks, sakyčiau, truputį provokuojantis, nes jūs irgi užsiminėte apie profesinės sąjungas, kad iš vienos pusės buvo tas tam tikras truputį pasipriešinimas iš profesinių sąjungų, bet po to vedėt mokymus ir kad turi dabar gerą partnerystę su šitomis organizacijomis. Tai kolegė užduoda klausimą, galbūt turit kažkokią patirtį, kada mediacija padėjo užkirsti kelią streikui ir pasiekti tą tokį gerą dialogą, kad to konflikto sprendimas būtų naudingas abiems pusėms. Very good question. So I wonder, did someone from Ireland put that in? Who knows my situation this week? So what I will tell you is, what I meant by that is, traditionally, the industrial relations atmosphere in Ireland and the high unionised environment would have been negative towards mediation as a resolution. In the last number of years, there has been huge improvement in that. What I meant by the relations is that union officials are now starting to see the benefit, and so they are now starting to train them. Their organisation is starting to train union officials in mediation skills because they do see the benefit. I have been in mediations where we've had a union official and an employee represent an employee, but they don't represent. So they are asked to come in and they are asked to stay in one side of the room, and they are not they're not party to the mediation, but they are a support person for the employee usually. And I have been there, and it has been quite positive.
because there's a clear understanding, if the union official has been trained, there's a clear understanding about what mediation can do. What I would say to you is, yes, strike action can be averted, but you're talking on a very high level. I work for an organisation that was due to strike on Tuesday. All of our employees were due to go on strike on Tuesday, just gone. If you Google the situation, you will see the issue. But what happened was the Workplace Relations Commission brought the parties into negotiations and conversations, let's say, on Monday evening until 3 a.m. Tuesday morning, and there is now an agreement on the table. So yes, it can be hugely beneficial to bring parties together, but you need to have the mechanisms there. The Workplace Relations Commission in Ireland is trusted as trained mediators and professionals to bring those parties in. So they brought government departments who are actually the funders of the organisation I work for. So they had to come in, then the unions had to come in. So there was 3 different unions in there as well, all through the night on Monday night. But yes, it did avert strike action, and strike did not take place on Tuesday. So yes, the answer is. Dėkoju. Dar klausimų liko, bet tada visiems, kurie klausė, pažadu, kad atsakysim tada po paskutinių likusių pranešėjų, po Christian ir Susan. Ir yra vienas techninis klausimas dėl skaidrių ir visos medžiagos. Tai iš tikrųjų pranešėjai sutinka, kad mes pasidalintume skaidrėmis, mes jums tikrai jas persiųsime. O visą mūsų diskusijos vaizdo įrašą jūs galėsite rasti netrukus Mediatorių rūmų YouTube paskyroje. Ten bus ne tik šiandien dienos, bet ir visų likusių ir buvusių dienų diskusijų įrašai. Tai tikrai turėsit galimybę dar kartą peržiūrėti, nes manau, pagal klausimus poreikis bus. Dėkui, Niamh ir Reda. Taip, tikrai dėkui, Niamh. Laikas mūsų labai neišsenkamai bėga. Taigi artima šalis yra mums ne tik Airija, bet ir Vokietija. Žinau, kad kiti 2 mūsų pranešėjai yra pasirengę pristatyti patirtis ir įžvalgas apie tai, kaip sekasi taikyti mediaciją darbo santykių ginčuose Vokietijoje ir tolimajame Singapūre. Nors mano pažintis su Christian von Baumbach šiandien yra pirmoji, kiek žinau, Christian yra kiek anksčiau buvęs ir Lietuvoje. Ir kaip esu informuota, prieš keletą metų jis vedė mokymus apie tarpvalstybinio elemento turinčios mediacijos taikymo šeimos ginčuose ypatumus. Christian von Baumbach, kuris be kita ko yra mediatorius, komunikacijos konsultantas, besispecializuojantis tarptautinių elementų turinčioje tarpkultūrinėje šeimos mediacijoje, o taip pat komandų ir organizacijų mediacijoje yra įgijęs išsilavinimą Bonoje, Japonijoje, keletą metų ten gyvenęs ir dirbęs, vedantis mediacijos mokymus ir seminarus įvairiose pasaulio šalyse, tame tarpe Berlyne, Vilniuje ir Osakos universitete. Ir visada labiau smagu klausyti, kada patirtimi kolegos dalinasi dviese. Taigi šiandien kartu su Christian savo žiniomis ir patirtimi dalinsis gerbama Susan Tay, kuri šiandien savo pranešimą skaitys iš Singapūro, kuri yra teisės korporacijos OTP Law Corporation įkūrėja, viena iš Practice Forte steigėjų. Ji yra sertifikuota mediatorė Singapūre, mediacijos advokatė, lektorė, įvairių tarptautinių organizacijų narė. Taigi su visa pagarba perduodu žodį Susan ir Christian. Hello, everybody. Glad to be here and present. Susan and I work a lot together. We are organizing a training in Singapore in the beginning of November. We met in Berlin many years ago. So when we were invited to this great event, we thought, why not do this together and bring in our ideas, because the international perspective is very important to both of us, and we want to bring this international perspective to you as well. So we don't have presentation slides, but we will share some handouts with you. We want to focus more on our conversation.
We will start by presenting briefly about the situation in Singapore, then about the overall situation in Germany, and then we want to talk about two different layers. Pakalbėsime apie du skirtingus lygmenius, tai yra kliento perspektyva ir ką mediacija reiškia. And the mediator's perspective, why is workplace mediation an interesting field of work for mediators? Why should we consider to go into workplace mediation? So yeah, Susan. Thank you, Christian. Yeah, so I am first. Before I start, I would like to just thank Odetta and Reda, of course, for the introductions they've given us. You know, Christian, even as I sat here, I think the benefit of going after hearing the other speakers is that I realize no matter how far apart we are in geography, there are so much more similarities between our countries, don't you think, right? Today, we are here to talk about workplace mediation, and you can say that Singapore is probably a country of Eastern culture, and from where I hear the speakers so far, you are of the Western culture, and yes, there might be some difference between, say, the functions of a union in a country like Singapore or Germany or Ireland, but still when it comes to the Mediation Act, the benefits of mediation, workplace mediation especially, there's so much more we are the same with. Okay, so Christian, thank you for allowing me to talk about the overview first. Today, I am going to start on workplace mediation in Singapore. Just a very brief description of the scope. I won't go into all that has already been said by our colleagues. My scope is quite narrow. I will really just talk about workplace mediation, the limited scope of how workplace mediation is conducted mainly in Singapore. Now, labor relations in Singapore can be described as largely tripartite. The three parties are mainly the union, the employers, and the government. To be honest, industrial actions are very rare here in Singapore because the tripartite partners adopt a consultative approach to minimize conflict. Perhaps it's also our culture, perhaps it's also the fact that this is such a small country, okay, and yes, it is quite tight rein when it comes to labor relations. In 2006, the tripartite partners established this unit called the Tripartite Alliance for Fair and Progressive Employment Practices. I'm so sorry, the name is very long. So I will abbreviate it to call it TAFEP, T-A-F-E-P. And the tripartite, and then a further unit is constructed called the Tripartite Alliance for Fair and Progressive Employment Practices. The Tripartite Alliance for Dispute Management. So confusing when it comes to how this kind of labor relations disputes are to be resolved. So the second unit I will call TADM, T-A-D-M. Now this unit plays a very key role in providing guidance on employment rights, practices, and dispute resolution. The rationale behind TAFEP and why it's formed is to really avoid a legalistic or confrontational process to handling workplace dispute. Now, what it favors is education and the amicable resolution of disputes. They therefore set a set of guidelines to structure how a labor relations dispute is to be handled. And of course, it's fairly top-down. So in Singapore, our government is the one that continuously emphasizes how mediation must be the first and necessary step to resolving dispute. In practice, in a lot of labor relations dispute, mediation, fortunately in Singapore, is in fact the first port of call. How does this happen? Now, employment claims
are referred first to TADM, okay, to the TADM mediation process. And it doesn't matter where the claim originated from. It could be from the government, which in Singapore is the Ministry of Manpower. It could be to the union, or it could even be the Singapore courts. TADM claims, however, are fairly, they are subject to some conditions because TADM mediations are free, right? So these claims must relate to salary disputes or wrongful dismissal or other general employment disputes like training bonds or restraint of trade. And they must fall under $20,000 Singapore in the quantum of claim, and the claim period is restricted only to 1 year. This TADM scheme is not, it's a fairly new scheme. And from the numbers and the data that they have collected, the response it is quite good. Now, must understand that Singapore's population is quite small. So when I tell you the numbers, it might sound very, very small to you, but in Singapore, it's quite big. Between the period of January 2021 to May 2022, like about a year and a half, there were 99 cases submitted to TADM, okay? For us, 99 cases is a fairly good number in such a short period of time. With this encouraging number, TAFAC, okay, the Tripartite Alliance, is now working to expand the mediation services for claims that are higher than $20,000 and for perhaps slightly more complex issues, like maybe workplace harassment, for example. How do they do that? They do that by working with private organizations like ours at Practice Forte to provide mediation services for such expanded cases. Okay, so I have to say that because this is a message that is propounded quite frequently, because it is more often than not the first step or the first port of call when it comes to labor dispute. In some ways, I like to use the word progressive. The attitude towards mediation is fairly progressive all around. I will give you an example. Our union, for example, not only are they the one who initiate some of this process, I believe that they are also the one who come out and work with private organizations like ours to say, hey, why don't we expand this? Why don't we create more opportunities for even bigger kind of cases? But they are also very interested in mediation-focused training, not only to understand the mediation process, but a level higher, they are now looking to be trained as mediation advocates. Okay, so therefore they are thinking of, okay, what happens if I am representative, a mediation advocate for a party in the mediation? So in some ways, their attitude have gone deeper than just, okay, let's encourage mediation. They are also very interested in building their skills. I will end my segment, okay, with a bit of description of the whole process. Christian has mentioned, and I think Odetta has mentioned, that there might be a handout to all of you. In the handout, there is a program, there is a diagram to talk about how this TADM process work, which might be interesting to some of you who's trying to maybe adopt a mediation process for workplace mediation. When you file a claim with TADM, okay, it goes to, of course, the mediation process, and one of the first steps they introduce is the step called the e-negotiation. They have created a portal, all right, for parties to log into, direct parties to log into, to first see if they can negotiate between themselves a settlement. If the parties are unable to settle, which can be quite common because they were already unable to talk, then a mediation is set up. In the mediation process, a mediator will be appointed. This mediator is, of course, a trained mediator, and will help the disputing parties to resolve their dispute and then see if they can reach an amicable resolution.
Now, the next step, of course, is to see, okay, through the TADM process, is the dispute resolved? If the dispute is resolved, well and good, okay, TADM success. If it's not resolved, then it goes back to the Singapore courts. Okay, so this is how a simplistic way of understanding the TADM process. Okay, so Christian, to you on Thank you, so view of interesting. Yeah, I also think Singapore is very progressive. Yeah, so let me give you a brief overview about the situation in Germany. I want to say I do not claim that I have an objective overview about the market in Germany. I'm talking from the perspective of a freelance mediator providing workplace mediation. So in Germany, we usually do not call this workplace mediation, but we usually call it, I think more common is the term organizational mediation, which describes mediation within organizations, companies, NGOs, and so on. In comparison to business mediation, which is mediation between business partners. Also quite common is the term team mediation, so which describes mediation between team members. The mediation services are closely related to other procedures like team supervision, coaching, moderation, and these terms, I think they matter. Overall, mediation, workplace mediation is quite common in Germany, I would say, but it's still affected by the mediation paradox. So there are much less, there are not as many cases that we would like to see, or which I would say there's a much greater potential for workplace mediation. And I think one aspect is that people do not want to go to mediation because they do not want to admit that they have a conflict. So often they call me and the supervisor or team leader ask, for example, for a conflict coaching or a team coaching or a team supervision. What actually is going on, they want to solve a team dispute. So the wording matters, and there's no common wording for that. We have to see workplace mediation under in the context of conflict management within organizations. So it's one piece of the puzzle of conflict management in organization. And as such, it is the responsibility of managers, HR, and so on. There are specialized professional organizations for workplace and organizational mediation in Germany. The biggest one is probably the Federal Association for Mediation in Business and the World of Work. The biggest mediation organization in Germany is the Federal Association of Mediation, and they have an expert group of mediation in organizations. So there you can see that it's quite implemented in the German field. I also know and have met many mediators who work at large companies. Personally, I work with mediators from SAP, which is one of the most successfully big companies in Germany. And they have the Global Ombuds Office, and I've met them and trained them. They have dozens of in-house mediators. And I know that they take mediation within the company very, very serious, and it plays a large role in their overall business strategies as well. And there are other companies like German Railways and so on. I was looking for research on the topic and some indications, and some numbers that I found came from the evaluation of the Mediation Act. The German Mediation Act is from 2012. And it was evaluated in 2016. And according to that, it says that most mediators active in different areas. So there are not so many mediators who do only family mediation or only business mediation or only organizational mediations. Most do different types of mediation. And actually a large portion of mediators, I think over 50%, are working in-house. So they are part of organizations and companies, and they deal with conflicts within the companies. Of course, there are many merits and difficulties for working in-house in comparison to external mediators. All right. So that's the
overall view from my perspective. And now we would like to focus on the client's perspective. So what role does workplace mediation play for organizations and companies in Germany and in Singapore from our perspectives? Susan, what do you think? Why is workplace mediation important for companies? I think, actually, I was just wondering, right? It's not that long ago when we feel that workplace mediation, there's a lot of imbalance of power. And that's not so long ago, right? Especially when it's, say, between an employee and then an employer. I'm talking about disputes relating to perhaps salary or restraint of trade clauses or terms of the contract, right? And so the reluctance for parties to approach a mediation, or even the idea of, oh, I now have to face my boss to go and do this, is quite frightening, right? And in Singapore, the Singapore context, how this all evolved is, I guess, in Singapore, we are fairly top-down. Top-down means it's a little bit authoritarian. It's like a parent telling the child, you have to do this, so we do this. But, in a country like Germany, people have to buy in and they have to understand, hey, there's a lot more advantages if I do this than any other way, right? I can quit, I can walk out, I can go to court. But maybe, Christian, you can share, like, what do you think it's really the big plus points? I know our colleague like Fidana as well as Niamh has already talked about advantages. But what do you think as a mediator in Germany? What kind of factors really entice the people towards mediation than anything else? I think we live in a time where companies have to face the fact that conflicts are a normal part of everyday work life, and conflicts arise in all parts of the companies and organizations. And I think a few years ago they didn't care that much, because would people leave because of a conflict, they could easily find new employees. But now skilled labor shortage is a big issue in Germany, and it's more difficult to find suitable employees. And if they leave, it's a big loss for the companies as well. And people start to leave. And there's research that many employees who quit do not do so because of their work, because they don't like their work. Quite often, it's because of conflicts with other colleagues, and quite often conflicts with their superiors. So to be successful, companies cannot overlook this anymore. They have to deal with conflicts. So it's in their interest to find ways. And if you look at people who have to work together in teams to be successful, it's not a good solution to sue them. You need to talk to them. And you need to encourage your employees to talk to each other, to find new ways of solving conflicts. So it's not something that companies could do to be successful. They have to do it. There's no other way. But there are still many managers who don't have mediation on their radar. Yeah, there are still many who don't know about mediation. But I think, as it has been said before, the culture is changing a little bit. Especially because I think the younger employees, they have a different attitude. They expect a good atmosphere at work, and they expect their superiors to find ways to solve conflicts in a friendly, amicable manner. Correct. I was also going to share with you, Christian, that even though in Singapore, industrial action is very rare. In fact, it's very discouraged. Okay, there are some kind of regulations, and sometimes it can also penalize actions like strikes and all that. But there is what they call the quiet resignation, or the quiet great resignation. The younger generation, for example, right? I mean, Singapore is looked at from the outside as a fairly affluent society.
So you look at the younger generation, and some people think that, hey, you know, they have their parents to protect them. And if they're just a little bit unhappy, they will walk, right? Yeah, you tell them, okay, no more work from home, go back to work. And then they say, this is my resignation letter. So even though there's no strike, the great resignation or this kind of silent resignations will still affect the company. So like it or not, the balance or the imbalance of power is also shifting. Very interesting. I think that's quite similar maybe to the situation in Germany. Yes. Let's see. So is there anything else you think that goes to the client's perspective? My focus, my mediation focus, as well as my practice focus is family law. So I do a lot of family mediation. And I often think it is of course, when I do mediation, I also do commercial and corporate mediation. So of course, I deal with employment disputes. It is unrealistic to say that relationship is quite apart from any kind of mediation, okay? But do you think that do you think that actually when you deal with, you know, I was listening to Fidana, and I was a bit surprised that in employment dispute, you can resolve it in mediation and it's over in 1 hour. And in Singapore as well, some of this employment disputes is scheduled over 2 hours. My family mediation can be a whole day. And I think, Christian, you and I co-mediated one before where we had 12 sessions. Do you remember that case? Yeah. So do you think that mediation for employment disputes are also the type that can actually we can quickly come to the nub of the issues? Yeah, I think so. Maybe it's faster. We talked about, other presenters talked about speed as well, but it depends a little bit in which areas you work. So I work mainly in a social field with NGOs, teams in NGOs. And actually there's quite a lot, the relationship aspects of the conflicts are quite important. And usually in my case, most of my cases, these are not resolved in 1 or 2 hours. It's about talking about values and how do we treat each other at work, and how can it be done differently, and how do we communicate about the project and so on. So my cases usually take a little bit longer. The other field I work in is in construction site disputes. And it's a little bit different. That's a field where when I started going into this field, everybody told me it's only about the money. Yeah, there's no emotions. It's not about relationships. But now with some experience, I don't trust them anymore. It's always also about emotions. But the focus is different. The focus is more about results and money and so on. Yeah. And do you think that, oh, sorry. I just wanted to give one example also for the necessity of mediation. I remember one case, and I talked to the disputing parties, and I talked about my fees and so on. And they said, if we do not agree, and if there's some miscommunication in our project that leads for someone not ordering material that we need on that day, we cannot work on this construction site for 1 day. And they said 1 day of not working costs about 60,000 euros, just 1 day. And this just results out of miscommunication. This shows you the importance, also the value of mediation, because conflicts lead to damage and work not getting done. So yeah, I think it's very important for organizations. I think that's a great point, Christian, because I think workplace mediation, you actually can calculate the quantum, the damages. Yeah. And maybe that leads us to the last perspective that we wanted to talk about. So what does it mean for mediators? And I think out of this value that workplace mediation has for companies and organizations, this leads to that it's for me, the work often is more lucrative.
they don't care so much about my fees, because my fees in relation to the damage that's done by the conflict is really, really small. So it's much easier for me to earn, charge higher fees in workplace mediations. What do you think, Susan? I agree with you, Christian. And also my experience with family mediation is it's often quite a trauma for them, not just the whole process, but also the fact that they're meeting each other, they're finally saying a lot of things. I think mediation in workplace disputes, compared to that, I hope I'm not offending anybody when I say that it is in fact easier to do, you know. Yeah. Anyway, I could not do family mediation all day. Although we have to deal with emotions in workplaces as well, usually the focus is a little bit different, and it's not about the whole family life and your whole future. It's about the workplace. Although I realized many people spend more time at the workplace than with their families. True that. And I think with that, is that the conclusion of our joint presentation, and we can hand it back to Odetta and Ida? Yeah, maybe I wanted to mention maybe one more thing. Maybe the difference between family and workplace mediation. I always come back to the principles of mediation, and the ones that are more difficult for me in workplace mediation is confidentiality, voluntariness, and personal responsibility. So confidentiality is always an issue in workplace mediation, because usually I'm contacted by the team leaders, managers, and they want to have some form of report after the sessions. So I need to make sure what kind of feedback do they need. And I need to communicate this to the employees who join the mediation, because the one who pays my fee is usually not the one who is in the mediation. And the second one that fills into that is voluntariness, because I get I'm hired by, for example, the team leader. I cannot expect that all employees, all team members are happy to join the mediation. So I also like to do pre-mediation sessions with all parties and see if they're really into this mediation. And the last one, personal responsibility. I think it's important to look at who takes responsibility for solving this conflict, because we need to take on a more systemic view on the company conflicts. And usually the team members can decide some things, but not all aspects of the conflict. Some things need to be decided by the next higher level. Yes, I think that's it, what I wanted to say. Good point, Christian. Thank you. Okay, thank you. To you, Odetta and Reda. Dėkoju labai, pristatymas buvo įspūdingas, aš tik spėjau rašytis, iš tikrųjų, Susan, labai buvo įdomi ta jūsų ekskursija po Singapūro sistemą, ir aš manau, kad ten kolegos irgi bandė tas raideles žymėtis, kaip tos įstaigos vadinasi. Truputį pasimečiau ir aš pati, bet mes turim Suzanos ir Kristiano atsiųstą informaciją, tai tikrai visą jums persiusim. Bet kas Susan pasakė, iš tikrųjų, ir prieš tai klausant Niamh, tai vis tiek matosi, kad nors ir kultūros skiriasi, bet pats modelis darbo ginčų nagrinėjimo, jis turi labai panašumo tiek Lietuva, tiek Airija, tiek Singapūras, kad labai didelis vaidmuo tenka toms specializuotoms darbo ginčų komisijoms, įstaigoms ar organizacijoms, kurios yra kiekvienoje valstybėje, nuo jų labai stipriai priklauso mediacijos atėjimas į šitus darbo santykius. Tai mes po pietiniai toj diskusijoje turėsim ir darbo ginčų komisijų atstovus, tai aš manau, kad tikrai bus įdomu apie tai su Lietuvos kolegomis apie tai pasikalbėti. Bet kas buvo įdomu, šiek tiek, jeigu dar turėtumėt laiko, Susan, paaiškinti tą elektroninės tas dėrybas, kaip jos ten veikia, kas ten yra, nes toks turbūt naujas, inovatyvus dalykas, kurio nei pas mus ir iš Kristiano supratau, nei Vokietijoje jo dar nėra. Okay, thank you, Odetta. I will be lying if I tell you I know exactly how it works.
because I have never used it myself. But I understand, to be honest, as I listened to Niamh just now, that part of the process also sometimes can include a telephone conversation. A portal, I mean, I myself have gone on to online mediation before. So it could be like essentially a chat function, okay, that maybe they have, but I am not sure exactly how it's done. What I do know is that the communication is directly between the parties. So there's no neutral third party. The other thing I know is also that before they go into this e-negotiation portal, okay, or website, they have some preliminary discussions with the TADM, where the TADM representative will talk to them, ask them about their problem or issue, or give some recommendation on how they can conduct this. So that's what I do know. A little bit of the process is like this. But if exactly how it's done, I'm afraid I have never gone onto the portal myself before. Yeah, but I can find out, I think, because Practice Forte will be signing this, will be participating as one of the private organizations to conduct this expanded mediation. So if you wish, I can email to you, some of the workings of the e-portal. Dėkuoju. Aš manau, kad ir klausytojams bus įdomu, tai Susan tikrai būsim be galo dėkingi už bet kokią informacijos pasidalinimą ir kolegos, kas dalyvaujat, jeigu tikrai įdomu, galit rašyti į mediatorių rūmų elektroninį paštą info@lmr.lt ir mes jums irgi atsiųsim. Tai jeigu galima dabar gal paprašykim prisijungti visų dalyvių pranešėjų, kurie dalyvavo, ir Fidanos, ir Niamh. Ir mes turbūt užduosim, nes laikas mūsų visiškai pabėgo nuo mūsų, sunku suvaldyti, klausant tokius įdomius pranešimus. Užduotume vieną bendrą klausimą, turbūt reda visiems, kurį yra uždavę kolegos. Taip, čia paskutinis klausimas buvo, bet turbūt skirtas labiau Christian, bet tikrai labai būtų įdomu išgirsti ir kitų šalių patirčių. Tai kuris konfliktų sprendimo būdas yra populiaresnis? Va, čia klausimas buvo Vokietijos organizacijose, tai komandos supervizija, coachingas ar mediacija? Gal nuo jūsų, Kristianai, ir pradėkim, kadangi čia turbūt jums buvo adresuotas klausimas. I don't have the numbers, but I think supervision is more an ongoing thing. So companies provide regular supervisions to improve the communication within the team, which is called team supervision. Coaching is very popular for executives and managers and so on, but it's just for them. But they are supported in dealing with conflicts as well. Yeah, and mediation, probably coaching is more popular right now, but I think mediation is getting more popular. Niamh, Fidana, gal jūs irgi turit kažkokių tai įžvalgų dėl coachingo ir kitų konfliktų sprendimo būdų? Yeah. May I? Oh, go ahead, Fidana. Okay. Thank you. I do not know about Germany, so Christian knows better, much better. But I think in those organizations where I'm involved as mediator, where I'm appointed as mediator, it is the same model. So there is supervision, there is coaching, and there is mediation, which is getting more and more popular. And also it depends on the needs of the parties. And mediation itself, it can also be quite flexible. I mean, and there are some elements of coaching as well in mediation. I just want to add a bit about this, that 1 hour mediation. It really happened, and I was myself surprised because actually I scheduled a 3-hour session. And you know what it is about? It's not, I mean, every mediation, the success of mediation is not about only mediators' expertise. No. You know that parties have to invest into this process as well, together with their lawyers. So, and sometimes I receive parties, it's just a pleasure to work with them. You know,
it becomes so easy, and I can see it from the very beginning. When they are really ready, there is a readiness to mediate, to negotiate with each other. And when there is a readiness, it can take even less. I have another experience, but it was a negotiation experience when I represented one of the parties, and it took 40 minutes, even less than 1 hour. Because when such cases, they do not happen frequently, no. Typically, workplace mediation may take from 1 month to 2 months. There are not every day, but there are several sessions. Let's say 1 session in a week or 1 session in 2 weeks, it depends. But there are some cases, and I'm just amazed by the way parties behave themselves and by the way they help and contribute into the mediation process. So it's just about their readiness. It's not only about my expertise, it's about their readiness. And if they are ready to mediate and they're mindful of their process and their role, then it happens. Thank you. And then I suppose if I finish off, then for me, I see an awful lot of mediation more than anything else, but I have seen a huge increase in requests for management to attend conflict coaching. So that's actually building quite a bit at the moment. And the last thing I would say is I have encouraged, I suppose, probably, and I have seen an increase in more of a restorative circle type approach within teams. So where there has been damage done and bringing people back into the room together. So I have seen more increase in that team approach of restoring relationships. Thank you. And if I may contribute from Singapore, I think mediation is still perhaps the more popular route because it is the more known route. However, in multinational companies, I know top managements are required to do certain training, and part of the training could include diversity training, conflict coaching training. Yeah, but having said that, mediation is also very similar to the culture of the East. So I think at the moment it's still more popular than any other mode. Dėkoju Susan, Christian, Niamh, Fidana. Tikrai laikas labai greitai prabėgo, įspūdingas, mes turim dar neatsakytų klausimų, tai aš turiu viltį, kad mūsų susitikimas tikrai dar ne paskutinis, kad diskusiją atidarėt, bet tikrai dar virtualioje erdvėje susitiksim galbūt ir gyvai ne kartą. Tai tikrai didelis jums ačiū. Reda, gal tu? Taip, aš taip pat prisijungiu prie padėkų mūsų gerbėmiems Fidanai, Niamh, Christian, Susan už jūsų laiką ir patirtį, kurią šiandien dalinotės. Mums tai yra be galo vertinga ir svarbu. Ir tikiu, kad jūsų palaikymai, padrąsinimai, akivaizdžios naudos parodimas bus tas spragtelėjimas, kuris padės uždegti žalią šviesą mediacijai darbo santykių ginčuose ir Lietuvoje. Taip pat noriu padėkoti mūsų vertėjams Agnei ir Mildai ir ne tik, dėkoju visiems dalyviams už dalyvavimą, už aktyvų klausymąsi, už užduotus klausimus. Linkiu visiems sėkmės įgyvendinant nors vieną iš šių idėjų ir patarimų, kuriais dalinosi pašnekovai ir pranešėjai. Na, o taip pat apie tai, kaip mes galėtume pasiremti kolegų patirtimis, ar Lietuvos darbdaviams patrauklus mediacijos metodas ginčams spręsti, pasikalbėsime su puikiais Lietuvos savo srities ekspertais ir profesionalais, tačiau dabar skelbiu trumpą 5 minučių pertraukėlę ir lauksime sugrįžtant. Labai smagu matyti tokį gausų lietuvių būrį, ne? Ir iš tiesų aš manau, kad kam pavyko ir turėjot galimybę paklausyti kolegų pranešimų iš užsienio valstybių, tai minčių kilo ir aš manau, kad pabandykim šiandien apie tai ir pasikalbėti, nes, kaip sakiau, toks mūsų provokuojantis truputį diskusijos klausimas, ne? Ar Lietuvos darbdaviai yra pasirengę taikyti mediacijos metodas, sprendžiant darbo santykių ginčus. Ir tikrai klausant pranešėjo stebino, aš kažkaip vis tiek įsivaizduodavau, kad mediacija darbo santykiuose labai taip giliai neina į patyčių, priekabiavimo, galbūt ne tas situacijas, bet pasirodo net ir tokiose situacijose mediacija gali būti taikoma. Tai klausant užsieniečių, atrodė viskas labai taip patrauklu, naudinga, reikalinga. Ir tada už tai ir kyla tas natūraliai klausimas, jeigu veikia kitur, kodėl pas mus taip lėtai važiuoja ta mediacija į darbo santykius.
Ir atsakymų ieškoti, svarstyti, diskutuoti bandysime kartu su puikia Lietuvos ekspertų grupe, kurią aš jums dabar norėčiau ir pristatyti. Tai Aurelija Maldutytė, Lietuvos darbdavių konfederacijos viceprezidentė. Labą dieną, Aurelija. Inga Ruginienė, Lietuvos profesinių sąjungos konfederacijos pirmininkė. Sveiki, Inga. Tikiuosi, kad spėsit į lėktuvą, nes Inga pakeliui kažkur į komandiruotę, tai bet vis tiek čia sudalyvauja, smagu labai. Daktarą Vilių Mačiulaitį, Mykolo Riomerio universiteto profesorių, advokatą, darbo teisės specialistą, Šarūną Orlavičių, Valstybinės darbo inspekcijos prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos kanclerį ir tos pačios inspekcijos darbo ginčų komisijos darbo organizavimo skyriaus vedėja Irina Janukevičienė ir šaunią Vilniaus savivaldybės komandą, kuri vadinasi Dirbkim kartu, arba teisingiau gal pasakysiu tos komandos atstovus, tai yra Artūras Sirajevą, Aivarą Rūkštelį ir Eveliną Martinkienę. Tai aš galbūt pradėsiu, Inga, nuo jūsų, nes taip turbūt klausant kolegės iš Singapūro pranešimą, kur ten buvo pasakyta, kad profsąjungoms streikuoti neleidžiama, kad streikai retas reiškinys ten buvo, tai turėjau šiek tiek ir kraujas užvirti ir tuo pačiu pasidžiaugti, kad pas mus taip nėra. Bet grįžtant prie to, ir Airijos galbūt kolegės pranešimo, kad tikrai mediacija labai gerai ir sėkmingai taikoma net ir tais atvejais, kada jau yra streiko tokia galbūt grėsmė ir pavojus. Tai Inga, jums klausant, kokios mintys, kaip su ta mediacija Lietuvoje? Įmanoma, neįmanoma, kas turėtų pasikeisti? Na, jeigu kalbėti apie streiką, tai su streiku irgi turim nemažai sunkumų ir aš labai džiaugiuosi, kad pastaruoju metu turėjom kelis streikus ir tai buvo, toks turbūt pirmas pliūpsnis aktyvaus teisių gynimo po labai ilgo laikotarpio. Bet, žinot, kai klausiau pranešimų, man irgi toks buvo klausimas, ar populiari mediacija Lietuvoje ir kaip į tą klausimą galima būtų atsakyti. Tai iš mano taško, man atrodo, kad ne. Nors visokiojopai vertinant, tai yra ganėtinai labai geras įrankis. Ir aš kažkaip iš savo asmeninės patirties susidėliau tokius kelis lygmenis konfliktų sprendimo, ką matau iš praktikos. Ir jeigu mes kalbame apie įmonę, apie įstaigą, darbovietę, tai kalbant apie tokius smulkius konfliktėlius, kurie vyksta individualiai su tarkim, vienu darbuotoju, tai aš sakyčiau, kad netgi profesinė sąjunga atlieka tam tikras mediacijos funkcijas. Ir jeigu yra bendras vaizdas, kad mes norim išlaikyti tuos ilgalaikius santykius, kartu dirbti vienoje komandoje dėl bendros pridėtinės vertės ir panašiai, tai kai kada būna tokiu atveju, kad netgi profesinė sąjunga atlieka tą vaidmenį. Jeigu kalbame apie didesnius konfliktus, tokius kaip jau ėjimai į streiką arba kolektyvinės dėrybas, kuomet nesusitariama, tai, iš tikrųjų, Lietuvoje turbūt mediacija, išorinė mediacija, tokia profesionalė mediacija, apie kurią kalbame jau visą šitą savaitę, tai, iš tikrųjų nėra populiaru pasitelkti ir tuoj pasakysiu, dėl kokių priežasčių. Daugiau turbūt Lietuvoje populiariau ta formalioji mediacija, kurie dalinai atlieka valstybinė darbo inspekcija arba darbo ginčų komisija. Tai tikrai jie sėkmingai atlieka, spręsdami ginčus, jie tikrai sėkmingai sudaro taikos sutartis ir dalinai prisideda prie šitos funkcijos. Dabar, kalbant apie mediaciją, tai aš sakyčiau, toks yra labai svarbus pasitikėjimo faktorius. Ar abi pusės, kurios yra konflikte, pasitikė ar nepasitikė viena kita ir ar pasitikė, nepasitikė tuo pačiu konflikto reguliavimo procesu. Ir čia
išsiskiria darbovietės ir jų požiūris. Ir jeigu mes turime darbovietę, kuri orientuota į santykių išsaugojimą, kuri supranta, kad konfliktų sprendimas tai yra tokia ilgalaikė strategija į tam tikrus teigiamus poslinkius, kuri abi pusės mato galimybę susitarti, tiesiog galbūt dar neatrado kelio, kaip tą padaryti ir norėtų tą daryti. Tuomet be abejo mediacija yra vienas iš geriausių įrankių, ypatingai jeigu pasitelkia išorinį ekspertą, kuris yra nepriklausomas, kuris nedalyvauja tiesiogiai pačios darbovietės darbe ir panašiai. Tai žmogus, kurio pasitikė abi pusės. Tačiau turime ir kitą medalio pusę, tai tą tokį, žinot, kaip vyksta konfliktas ir ypatingai eini link streiko, tai vyrauja toks daugiau šalių nepasitikėjimo klausimas. Ir kartais yra taip, kad dvi šalys susispiria ir tiki savo teisumu ir labai sunku, jeigu viena šalis iš tikrųjų orientuota į konflikto sprendimą, o kita sako, ne, aš esu teisi ir aš nematau čionais, kodėl aš turiu nusileisti ir dar kalbėtis apie tam tikrus klausimus, tuomet mediacijos procesas yra sudėtingas. Ir mums kaip profesiniam sąjungom, jau kalbant iš tos patirties, kuomet turėjom jau kelis streikus, tai galiu pasakyti, kai darbdavys yra neorientuotas į realių kompromisų paiešką ir konflikto sprendimą, tai mediaciją mes daugiau vertinam kaip tokį proceso vilkinį. Ir šiandien Lietuvoje visi formalūs procesai yra antiek ilgai, procedūros antiek yra ilgos, tas pats streikas, pažiūrėkite, mane išeiti streiką, jeigu reikia 2 metų, tai atsiprašau, tai apie kokias čia mes galimybės galim kalbėti, aš labai lyginu, labai panašiai kaip Singapūre jau esame. Tai jeigu dar prie šitų visų sudėtingų procedūrų dar ir ateina tas mediacijos pasiūlymas, tai dažniausiai tai nieko gero nežada, nes tai yra tam tikro mūsų klausimo atidėjimas dar toliau. Nes dažnai jau per šitos pačius 2 metus jau aišku, kad kažkokio kompromiso bus ganėtinai sunku pasiekti. Tai aš manau, kad tam, kad būtų šitas procesas, iš tikrųjų ar įrankis naudojamas tinkamai, mums turbūt ir reikėtų tą įspręsti problemą, kaip mediacija, kaip padaryti, kad mediacija nebūtų naudojama kaip tas vilkinimui skirtas įrankis, o iš tikrųjų atlikti savo realią funkciją, sureguliuoti kuo greičiau konfliktą, kad mes neužtęstume būtent, nesėdėtume, reiškia, tam 2 metų burbule, laukdami, kada mes galime išeiti į streiką. Ir šito dar sprendimo kol kas mes patys, kaip darbuotojų atstovai, dar nesame atradę. Tai tos formulės nesame išradę. Tai aš manau, dėl to ir labai svarbu mums patiems viduje, tiek su darbdaviais, tiek su profesionalais diskutuoti, kaip tam tikrus procesus paversti, pastumti, kad jie veiktų mum, bet ne prieš mus. Ir aš manau, kad tokios pagrindinės mano įžvalgos. Ačiū, Inga. Kalbant apie konfliktus darbo santykiuose, mes lyg ir dedame lygybės ženklą su darbo ginčiais, kurie bendrinė prasme yra darbo teisės dalykas. Iš tiesų, kaip minėjote ir pranešėjai, kad kolektyvas yra žmonių grupė, kurie turi labai skirtingas patirtis, resursus, neretai ir vertybės, interesus, temperamentą, būdo savybės, galų gale galios pozicijas. Todėl natūralu, kad nemažai laiko praleidžiant darbinėje aplinkoje kyla nesutarimai ne tik dėl su darbo santykiai susijusių dalykų, bet ir dėl skirtingų požiūrių, interesų į tam tikrus dalykus ir situacijas kyla ir tarp asmeniniai nesutarimai, tiek individualūs, tiek ir kolektyviniai. Tai gal Šarūnai, Irina, Viliau, jums tenka susidurti su šiomis darbo santykių konfliktų eskalacijos pasiekmėmis.
ką galėtumėte pakomentuoti iš savo patirties, kokius įrankius patartumėte naudoti, ieškant visoms pusėms priimtino sprendimo varianto? Tai labą dieną, mano vardas pirmas buvo paminėtas, tai pirmas ir pradėsiu tada. Na, iš tikrųjų, ką Inga jau ir užsiminė apie darbo inspekcijos vaidmenį mediacijai, tai aš turiu pasakyti, kad, turinio, galbūt ne formos kaip mediacijos prasme, bet turinio prasme darbo santykiuose, iš tiesų yra. Ir darbo ginčiai, jau vien tik paimant tai individualiuosius darbo ginčius, jie jau vyksta nagrinėjami trišalių principų. Mes turim ir darbo inspekcijos atstovą kaip pirmininką, darbuotojų atstovą kaip komisijos narį ir darbdavių atstovą irgi kaip komisijos narį. Taip, darbo ginčių komisijų tikslas yra išspręsti ginčą, ar ne? Bet nebūtinai jis gali būti spręstas taikiai. Žinoma, kaip ir sakiau, komisijos stengiasi medijuoti ir bandyti sutaikyti tas šalis ir aš, jeigu neklystu, Irina galbūt patikslins, apie 20% taikos sutarčių mes iš visų, per pernai metus, man atrodo, buvo patvirtinta tarp visų darbo ginčių. Tai, iš tikrųjų, procentas, man atrodo, nėra mažas, jeigu aš neklystu, Irina patikslins paskui. Tai tas medijavimo procesas, aš manau, kad jisai jau vyksta. Tai ne tik kalbant apie individualius darbo ginčius, bet kartu ir apie kolektyvinius ginčius, nes vėlgi kolektyviniai ginčiai sprendžiami ir pasitelkiant tarpininką. Ir taip pat yra ir darbo arbitražas, kas irgi yra darbo inspekcijai. Tai darbo inspekcijos vaidmuo, sakau, turinio prasme kaip mediacijos, jisai jau yra ir jau, aš sakyčiau, jisai yra pakankamai veiksmingas. Aišku, ką Inga ir minėjo, mediacija yra susitaikymas, ar ne? Tai reiškia kompromiso, galbūt konsensuso suradimas ir kažkur ar viena šalis, ar abi šalis nusileidžia ir priima abiem priimtiną sprendimą. Tai čia turbūt apie tą mediaciją darbo santykiuose, ne tik darbo santykiuose, net negalima kalbėti, kada yra tas, kaip Inga minėjo, užsispyrimas. Aš turiu savo tiesą, aš esu teisus ir mano vienintelė tiesa yra teisinga. Tai reiškia, jeigu jau toks yra kažkurios iš šalių nusistatymas, tai jau turbūt apie mediaciją toliau jau nėra ką kalbėti, nes aš vis tiek laikysiu savo ir niekur nenusileisiu. Nebent gal priešinga šalis turbūt galvotų, kad galbūt gali nusileisti, bet jau tada vėl prasideda psichologija ir principai, kad jeigu jisai čia laikosi labai esąs teisus, tai kodėl aš tada turiu nusileisti. Ir mes, aišku, daug pastebim ir savo veikloje, kad nemaža dalis, jau net konsultaciniai veikloje, nemaža dalis žmonių, principingai nori, galbūt ne dėl to, kad ten ar kažkur kažką ten išsiieškoti kažkokį pinigų sumą, bet aš principingai noriu dabar ir dar, kad gal inspekcija tyrimą kokį nors atliktų ir kad komisija ten išieškotų pinigus ir aš jau čia tikrai principingai nenusileisiu. Gal ir Vilius daugiau galės papasakoti iš savo advokato patirties apie tokius principingumus, nes jų tikrai, ir aš asmeniškai pastebiu nemažai. Tai tie principingumai, aišku, jie ne visada yra ir blogai, mano nuomonė. Principingas užsispyrimas, kada tikrai objektyviai sieki to teisingumo, ir tam tikrą nacionalinę teismų praktiką, kada iki aukščiausio teismo ir panašiai. Tai, trumpai reziumuojant, tai aš tikrai manau, kad mes kaip darbo inspekcija, kaip institucija, prisidedam prie to taikinimo proceso ir iš tikrųjų ne tik darbo ginčių, tiek individualių, tiek kolektyvinių turinyje, bet netgi ir inspektuojant įmonės ir teikiant konsultacijas ir vykdant įvairius seminarus, nes trumpas pavyzdys, aš labai gerai prisimenu, kai labai buvo ant bangos psichologinio smurto, vadinama mobbingo tema, kai po Šiaulių ligoninės, ir dabar mes turime darbo inspekcijai net specializuotą skyrių psichologinio smurto darbe prevencijos, ir po to atvejo labai suintensyvėjo darbuotojų skundai, pranešimai, konsultavimasis su mumis, kad ar čia vienu atveju mobbingas ar ne mobbingas, ir skųsdavosi netgi, kad darbdaviai, vadovai reikalauja iš jų dirbti. Reikalauja laiku atvykti į darbą, galbūt reikalauja
pasiaiškinimą pateikti kažkokį, tiesiog įgyvendindami savo teises, darbdaviai kažko reikalauja ir tai traktuodavo kaip psichologinį smurtą. Ir iš tikrųjų aš aišku nekalbu apie sistemingumą, yra tikrai visokių atvejų ir net tas pats galbūt ir paaiškinimo, kažkoks prašymas pateikti paaiškinimą dėl pareigų pažeidimo, gal kai kuriais atvejais ir galėtų būti pripažintas kaip dedamoji psichologinio smurto dalis. Bet buvo tas mobbingas ir psichologinis smurtas priimtas, priešingai, ar ne, kad kai kuriais atvejais darbuotojai gavo įrankį terrorizuoti darbdavius. Nors nekalbam, yra, kaip žinia, yra visokių ir darbuotojų, ir darbdavių, tai čia taisyklė. Tai mes iš tikrųjų dėjom tą akcentą, kad labiau kaip atskirti psichologinį smurtą nuo nepsichologinio smurto, tai reiškia įprasto elgesio, ir kaip darbuotojai neturėtų traktuoti reiklumo darbdavio vadovo, ar ne, laiku, kad jisai reikalauja atlikti užduotis pagal terminus, nežinau, kokybiškai ir visa kita. Tai mes irgi jau manau, kad dabar kaip tik stebim, kad tas šiek tiek aprimo, gal net ne šiek tiek, o iš tikrųjų smarkiai aprimo, nes mes padėjom suprasti, vėlgi aš manau, kad čia tam tikra prasme sutaikymas, kad žiūrėkit darbuotojai, va čia yra psichologinis smurtas, žiūrėkit darbdaviai, va čia irgi yra toks psichologinis smurtas, o va čia nėra psichologinis smurtas. Tai mes jau irgi prevenciškai, taip sakant, manau, tą tikslą tokiu būdu ir siekiam. Tai tiek trumpai, gal Irina dar kolegė kažką papildys. Ačiū. Irina? Jums leidžiant. Sutarėm kolegos, kad tikrai diskusija tokia laisva, jeigu norim pasisakyti, keliam ten ranką, jeigu kad nepražiūrėtume ir įsitraukiam visi. Gerai, tai ačiū labai. Labai man patiko, labai buvo įdomu tiesiog paklausyti patirties, kaip vyksta tas visas ginčių nagrinėjimas ir mediacijos procesas kitose šalyse. Ir tiesiog man buvo labai įdomu ir kiekvienam pranešime aš radau labai daug tokių tikrai panašių dalykų, kaip vyksta pas mus iš tikrųjų. Tai buvo žiauriai įdomu. Ypatingai man patiko Susan pranešimą, kaip Singapūre. Tikrai jų modelis, tiesiog man tai labai panašus į mūsų darbo ginčų komisijos veiklos principus ir pavyzdį, kadangi, iš tikrųjų, vėlgi, tas trišalis principas pas mus pagrindinis, mes ir veikiam trišalių principų. Pas mus yra atstovas valstybės, atstovas darbdavio organizacijos, atstovas profsąjungų organizacijos sudaro mūsų darbo ginčų komisiją. Ir iš tikrųjų, aš tai manyčiau, kad būtent darbo ginčų komisijos ir veikloje ir tiesiog ir taiko tuos visus principus, maždaug ir kaip ir visas viename, visos stadijos kažkiek viename organe, nes mes vykdom ir pradedam nuo mediacijos principų. Aišku, darbo ginčų komisija tiesiogiai netaiko mediacijose, neužsiima mediacija, tačiau principai, kurie taikoma mediacijos procese, taikome į darbo ginčų komisijose iš tikrųjų. Ir mes, kai organizuojam mokymus darbo ginčų komisijoms kiekvienais metais, ir mes turėjome jau porą ar net 3 mokymus, būtent kvietėm mediacijos specialistus, ekspertus, kurie tiesiog vedė mums mokymus, kaipgi pritaikyti tuos mediacijos principus iš tikrųjų ir tokius įrankius, būtent darbo ginčų nagrinėjimo procese, darbo ginčų komisijose. Tai pirmoji stadija mes visada ir bandom tai pritaikyti savo veikloje, o po to jau prasideda, aišku, tokia ir formuliuoji, ta prasme, dalis, kaip jau taikomi darbo teisinius santykius reglamentuojantis norminiais teisės aktai, būtent jau įstatymai, ir jau tada vykdoma tokia formuliuoji, reiškia, formalusis darbo ginčų nagrinėjimas. Jeigu nepavyksta, tiesiog sutaikyti šalių, nes pagrindinis tikslas darbo ginčų komisijos tai yra sutaikyti šalis, baigti bylą taikos sutartimi, kad nebūtų konfliktas perkeltas toliau į teismą, kad vis dėlto būtų išlaikyti tokie santykiai nepriešiški, kad kaip ir minėjo mano
pagrindinis džiaugsmas, pasitenkinimas darbu, kai iš darbo ginčų komisijos salės išeina darbdavys ir darbuotojas galbūt ne draugai, bet ir ne priešai. Ir vis tiek jie gali bendrauti ir gali kažkaip tiesiog palaikyti santykius ir galbūt turėti ir darbo santykius toliau. Tai va, čia yra pagrindinis, reiškia, mūsų tikslas. Na ir iš tikrųjų, kalbant apie darbo ginčų komisijos veiklą, tai ir lyginant su kolegių pranešėjų, ir vėlgi tokie labai daug panašumų, pavyzdžiui, kai, na, pirmiausia, kas sudaro darbo ginčų komisijas? Būtent pirmininkas valstybės, darbo inspekcijos atstovas, tai visi labai didelę patirtį turintis darbuotojai, kurie buvo inspektoriais, kurie turi tiek žinių darbo teisės srityje, kad tai tiesiog neįkainojama patirtis, kurią jie taiko būtent vykdant tą kvazi mediacijos tiesiog procedūras. Va, tai čia irgi labai panašu ir labai naudinga ir mes jau, ta prasme, kaip ir taikom, kaip ir vadovaujamės tais visais principais ir tiesiog labai panašiai, kaip ir kolegos minėjo. Toliau sėkmingai baigėsi tas, reiškia, procesas ir noriu patikslinti Šarūną, ne 20%, o kartu su atsisakymais proceso ir iki proceso, nes jeigu šalis jau atsisako, ta prasme, ieškovas atsisako savo reikalavimų, tai irgi toks teigiamas rezultatas, reiškia, šalis jau susitarė, išsprendė savo problemas. Tai tokių dalykų apie virš 35%. Tai o dar yra, na, aišku, kai jau prasideda formalioji, tai nagrinėjimas tai jau kitas dalykas, bet vis tiek, kai ieškiniai taikomi ir kartu su atsisakymais, tai teigiamos praktikos, irgi apie virš 70% tokių, reiškia, dalykų. Toliau, kaip minėjo Susan Singapūre, tai jie man labai taip užstrigo, jie turėjo 99 atvejus per 1,5 metų, kai jiem pavyko, reiškia, ten sutaikyti šalis ir toks rezultatas, išsprendė tokių konfliktų. Pas mus per metus apie 7,000 yra ginčių. Tai aš galvoju, vis dėlto, kaip neaktyviai aš manau, kad labai aktyviai kažkaip naudojasi, ypatingai darbuotojai, kreipiasi dėl, reiškia, tokių ginčių sprendimo ir komisija padeda vadovaujantis mediacijos principais taikyti šalis ir tai pavyksta kartais. Na ir ta prasme, taip, tokios emocijos iš karto. O kalbant apie mediaciją grinai, tai aš manau, kodėl tiesiog šalis nesinaudoja. Aš manau, kad netgi esamais resursais nesinaudoja, nes, pavyzdžiui, pas mus yra darbo kodekse įtvirtintas arbitražas, kuris gali nagrinėti kolektyvinius ginčus dėl intereso. Būtent tokie klausimai, kurie, reiškia, pavyzdžiui, dėl darbo užmokesčio, didinimo, visokių, reiškia, gerų dalykų, nustatymo kolektyvinėse sutarimuose, kurie yra nenumatyti įstatyme. Bet kažkodėl tai profsąjungos nesinaudoja tuo mūsų įrankiu ir per 10 metų nebuvo nei vieno kolektyvinio ginčo dėl intereso, kuris būtų nagrinėjamas arbitraže. Tai vėlgi arbitražas irgi tam tikras organas, kuris taikant tam tikrus mediacijos principus, galėtų nagrinėti kolektyvinį ginčą dėl interesų, tačiau tuo pasinaudoto nebuvo nei karto. Tai ir manyčiau, kad iš tikrųjų darbdaviai, gali tiesiog pasinaudoti ir kreiptis būtent dėl mediacijos į specialistus. Tačiau, taip neturi būti privalomas kažkoks tai dalykas, nes darbo ginčų komisijos puikiausiai veikia ir tai parodė praktika, parodė patirtis, parodė rezultatai darbo ginčų komisijų veiklos. Tai
manau, kad komisijos ir toliau sėkmingai veiks ir padės darbdaviams ir darbuotojams tiesiog rasti konsensusą ir baigti savo nesutarimus taikos sutartimi. Dėkui, Irina. Iš tikrųjų, turbūt čia niekam nekyla klausimo, kad apie darbo ginčų komisijų tą efektyvumą, naudingumą ir taip toliau. Tik tai aš nežinau, gal jeigu aš klystu, papildykit, pataisykit ir Vilius turbūt galės mane papildyti arba pakoreguoti. Bet man vis tiek darbo ginčų komisija, jau jeigu ginčas pasiekia darbo ginčų komisiją, tai jau yra pakankamai stipri konflikto eskalacija, tai reiškia, kad ginčas išėjo už jau ribų tos organizacijos įmonės ir labai dažnai, bent jau kiek teko man stebėti, tai vis tiek tie jau ginčai pasibaigia su darbo sutarties pasibaigimu. Jeigu grįžtume į tą mediacijos privalumą, ką kalbėjo visi tie prieš tai kalbėjo mūsų kolegos iš užsienio valstybių, kas man labai stipru buvo, tai turbūt, kad vėlgi tas pliusas mediacijos tai yra, kad ne kažkas priima už tave sprendimą, nesvarbu, koks jisai profesionalus, kompetentingas bebūtų, bet kad dvi konflikto šalys, tarkim, tie kolektyvo žmonės, darbuotojas, darbdavys, supranta konflikto prasme, dėl ko esmę, dėl ko tas konfliktas kilo, pavykus randa sprendimą ir tas konfliktas ir išsisprendžia kolektyvo viduje, organizacijos viduje. Tai va čia turbūt ankstyvoji tokių darbo santykių konfliktų prevencija, jinai yra neįkainojamos vertės. Nežinau, Viliau, žiūriu į tave ir aš pamenu, kai tu dar irgi ministerijoje dirbai, mes labai daug abudu svarstydavom, buvom du fanatai mediacijos ir likom turbūt, svarstėm apie mediacijos taikymo galimybės, tarkim, darbo santykiuose. Tai kaip tu manai, nežinau, gal aš klystu, koreguok. Tai ačiū už įžvalgas. Tiesą sakant, išklausiau Ingos, išklausiau inspekcijos atstovo. Tai man toks dvejopas jausmas apėmė. Viena vertus mes kalbam apie tai, kad šalys turėtų suprasti problemą ir turėtų rasti savyjėgų ją išspręsti. Kita vertus mes kalbam apie gana tokias radikalias priemonės, streikai arba ėjimas į darbo ginčų komisiją. Ten priešistorė yra tokia, kad tam ir buvo sugalvota tokia sistema, kad darbuotojai galėtų kažkaip nueiti, kažkieno pagalbos paprašyti, kad padėtų darbdavį šiek tiek spūstelt, tiesioginė ta žodžio prasme. Tai man atrodo, kad čia mes kalbam tokias apie labai archaiškas priemonės. Tiek tie streikai yra labai archaiška priemonė, tiek ir, tarkim, ginčas yra archaiška priemonė. Ir man atrodo, kad čia raktinis žodis turėtų būti, ir standartas turėtų būti darbdavio reputacija, socialinė atsakomybė ir tvarumas. Apie tai, ką mes dabar kalbam, kas yra tarp labai visose srityse toks truputėlį softas, bet man atrodo, kad apie tai mes čia turėtumėm kalbėti, kad bet koks iš įmonės išeinantis ginčas yra smūgis verslo reputacijai, verslo tvarumui ir klausimas apie socialinę atsakomybę. Tiesiog. Ir aš čia gal ne visai sutikčiau su tuo, kad ten labai gerai būtų principingumas šalių kažkur tai ir panašiai, nes labai dažnai tenka susidurti bylose ir su principingais, nors į sieną, nors jau randi beveik kompromisą, bet tiesiog nenori šalis kalbėti. Ir aš jau gal nelysiu į tos visiškus kalbinius, nes yra bendros politikos klausimas, jeigu ginče nusileisi vienam darbuotojui, už jo stovi dar 500 darbuotojų, jeigu čia sutiksi mokėti 300 eurų, kas yra nedaug, padauginkim 300 eurų iš 500 darbuotojų, tada pasidaro kitaip. Ir turim visą eilę tokių priežasčių, dėl ko tas kartais ginčas bendrai vyksta. Bet čia, jeigu grįžt visai į mediaciją, paradoksalu, bet mediacija kildinama, jeigu aš neklystu, iš darbo teisinių santykių. Jos gimimas ir lopšys yra darbo teisiniai santykiai šito reiškinio. Ir darbo teisiniuose santykiuose šiandien diskutuojam, kad vos nesunkiausia pritaikyti tą grynąją tikrąją mediaciją.
Ir čia aš kažkodėl galvočiau, aš tikrai nesu ekspertas mediacijos, čia susirinkę daug yra specialistų ir jau išnarščiusių visokių dalykų. Aš čia siūlyčiau neatsitraukti nuo tos idėjos, kad darbo teisiniuose santykiuose, mediacijoje, šalia to, kad šalys turi pačios susitarti ir nuspręsti ir įtaka neturėtų būti padaryta, galbūt atraskim specialią mediacijos rūšį, kur mediatorius paspaudžia šalis susitarti. Ir čia aš noriu gerų žodžius pasakyti kai kuriem darbo ginčų komisijų pirmininkam, ne visiems. Nes dalis komisijų žaidžia teisę, ko visai nereikia. Ir kai mes sugalvojom 13 metais šitą fenomeną ir ten reikėjo nežinau kiek kraujo išleisti ir buvo išvadinta darbo ginčų sprendimo sistema teisinių lavonų ten ir ko tik tai, kokiais epitetais tik neišvadinta buvo. Ir vyriausybė ir visur kitur. Bet jinai veikia ir veikia taip gyvybingai, kad dabar jau turbūt norėdamas nenumarintų. Tai va, tai man atrodo, kad tada buvo sugalvojimas, kad šalim reikia ateiti tam, kad kažkas jom paaiškintų, kiek tai kainuos ir kaip bus. Nes dažniausiai pirminiai stadijai, kaip ir kažkas sakė, abi šalis turi savo įsitikinimą pirminį ir abi yra labai teisios. Ir jom reikia to išorinio spūstelėjimo, kuris pasakytų, nes komisijos pirmininkas yra inspektorius, ne inspektorius, bet dirbęs inspekcijoje ir žmonės mato jį kaip inspektorių, tai reiškia autoritetą. Kaip ir teisme mediacijų, teisėjas yra autoritetas ir jeigu jisai pakužda, kaip bus, šalim tada daugiau mažiau pasidaro aišku. Tai va, tai aš čia ir sakau, dalis komisijų žaidžia teisę ir neatliepia to, dėl ko mes kovojom kažkada prieš daug metų. Dalis komisijų veikia taip puikiai, išjungia įrašinėjimą komisijoje ir Inga gali turbūt paliudyti ir dalyvavus ne vienoje tokioje, kai komisijos pirmininkas išjungia įrašymą, reiškia protokolas nevedamas ir sugeba šalis įtikinti, susitaikyti čia ir dabar ir čia žinot, jeigu kas ką turi prieš, tai čia ir dabar arba niekada. Ir tas įvyksta. Ir man tokiose bylose, atvirai pasakysiu, buvau visose pusėse ir pralošti ir išlošti. Man labiausiai tai patinka ir širdis dainuoja, kadangi būtent toks ir buvo tikslas šito instrumento. Ar tai yra grynoji mediacija? Ne. Ar tai yra mediacijos rūšis, kurią galbūt kažkas galėtų toliau tyrinėti? Aš manau, kad taip. Nes darbo teisiniuose santykiuose, matai, skirtingai negu šeimos teisiniuose santykiuose, matai, šeimos, ten žmonės 20 metų mylėjo vienas kitą, nesvarbu, kad nori nušauti šiandieną vienas kitą irgi, bet kažkokią bendrą istoriją turi. Darbo teisiniuose santykiuose dėja, bet tokių glaudžių santykių nebūna taip labai ilgai ir dažnai tas išsiskyrimas yra vertinamas kaip tik kaip privalumas. Ir mes turim netgi tokių teorijų, kad darbo teisiniuose santykiuose ir privalumas yra darbuotojui keisti darbą kas 4-5 metus. Pavyzdžiui, daniško auksinio trikampio teorija tą ir sako. Reikia keisti darbą pakankamai dažnai. Tai va, tai čia nėra lengvas klausimas, bet turbūt tą ir norėjau, tiesą sakant, pasakyti. Tai iš karto reaguojant, galbūt, Viliau, aš galiu pasakyti, kad iš tiesų pati mediacija, jinai turi daug tokių įvairių formų, ne? Ir tarkim, yra vienas iš tokių labai panašių stilių, ką tu mini, tai yra, kur mediatorius yra aktyvus, kur gali kažkokias savo įžvalgas, rekomendacijas pasakyti. Aišku, jokio sprendimo nuleisti iš viršaus negali, bet šiek tiek tos aktyvesnis vaidmuo jo gali būti. Tai yra tas toksai vadinamas vertinamosios mediacijos stilius. Bet aš dabar dar norėčiau galbūt tada sugrįžti į tą kiek įmanoma ankstyvąją prevenciją. Ir žiūriu į Aureliją ir žiūriu į Vilniaus komandą. Aivarą, Eveliną ir Artūrą. Net šiandien ruošiantis šiai dienai kažkaip atsidariau, nežinau, Delfi ar kažkurį tai portalą ir pirmas straipsnis, 5 darbuotojai padeda pareiškimus ant stalo ir išeina iš organizacijos. Ir va tada klausant
kolegos Kristiano, ne iš Vokietijos, nu, tikrai labai taip toks trigeris netgi buvo ne vienoje vietoje, kodėl pas mus taip, nu, galbūt nėra dar taip stipru, kad darbdaviai tikrai pradeda vertinti va tą darbuotoją, ne, kad iš tiesų, kad tas darbuotojas yra vertybė ir kad jau nereikia ieškoti kažkokio nuleidimo iš viršaus ar eiti į komisijas, bet, nu, ieškoma tų būdų viduje išsispręsti tuos nesutarimus, nuomonių skirtumus tam, kad išlaikyti tuos darbuotojus. Tai Aurelija, nežinau, gal jūs žinot kažkokias geras praktikas, patirtis, vis tiek su verslo atstovais bendrauja daug ir va, irgi kokios būtų tada galimybės mediacijos atsiradimo toj ankstyvojoje stadijoje kaip konfliktų sprendimo? Dėkui, Odeta, už pakvietimą ir už nuostabią ekspertų komandą. Tikrai daug ką žymėjausi ir ką mąsčiau aplamai apie mediaciją ir susižymėjau savo, apie ką šnekėti, jau viskas yra pasakyta. Tiek Ingos, tiek darbo inspekcijos atstovų ar Viliaus. Ir tik tai matau kai kuriuose dalykuose turbūt, na, sakykime, skirtingus požiūrius, galbūt dėl to, kaip darbo ginčų komisija veikia dabar ir veikia jį puikiai ir ji yra jau ta instancija, kai kiekvienas žino savo teisybę ir nesutinka, kaip pasakyti, niekas nenusileisti, turbūt jau ta taikos sutartis, kuri yra ir tik dėja apie 20%, ką ir Vilius minėjo, kad turbūt noras buvo daugiau turėti ten tų procentų, kuriant tą įstaigą. Bet čia noriu pastebėti, kad darbo ginčų komisijoje aš žiūrėjau šiek tiek statistiką ir matau, kad virš 70% ginčų yra dėl išmokėjimo pinigų, dar, ta prasme, ten atlygis, komandiruotpinigiai ar dar kažkokie tai dalykai. Tai yra grinai piniginiai tokie ginčiai, kur mediacijos atvejais turbūt čia vargu bau ar padėtų, nes iš tikrųjų tai yra tiesiog nusistatymas ten, na, sakykime, darbdavio tvarkos kažkokios, ne, ar žmogus, kur jam atrodo, kad jam nedamokėjo ir aš manau, viskas čia yra gerai ir tikrai ta institucija labai reikalinga, kur kompetentingi žmonės tikrai atsakytų į klausimus, iš tikrųjų, kaip turėjo būti, ar čia darbdavys neteisingai taikė kažkokius tai įstatymus, ar darbuotojas pats neteisingai reikalavo, ko galbūt neturėjo teisės reikalauti ir panašiai. Kalbant apie mediaciją, tai iš tikrųjų labai norisi mediacijos kultūrą, kad plėstųsi, aš pati ją senai pažįstu, tokia, atsimenu, MRU dėstytoja berods buvo, Renata Menkovska, turbūt jūsų kolegė, ir ji man daug pasakojo aplamai, kas yra šeimos mediacija, ir mes tada kalbėjom apie šeimos mediaciją daugiausia. Ir iš tiesų, turbūt, ką supratau, tai pagrindas yra to, kad nors yra konfliktas, bet abi pusės norėtų susitarti, norėtų atrasti konflikto sprendimą, bet kokiu atveju, ar šiek tiek nusileisti, ar galbūt trečią variantą atrasti sprendimo, negu viena ir kita pusė siūlo. Būtent tam reikalingas mediatorius, tas mano požiūriu išorinis žmogus, ne taip, kaip kurie pranešėjai kalbėjo apie tai, kad įmonės viduje, visgi įmonės viduje tikrai atrodytų sunku, nebent kaip Kirgizijos berods atveju yra atskiras skyrius toksai, kuris yra, na, kurio kompetencija yra būtent ir vertinti tokius įvykius, nes personalo skyriui perimti mediatoriaus vaidmenį, na, iš tiesų nemanau, kad yra ir protinga, ir galų gale nešališka pilnai, nes pats personalo vadovas, na, jisai kaip ir samdomas darbuotojas yra to pačio darbdavio ir jam atrasti tą pusiausvyrą, manau, kad didelis psichologinis yra stresas, kaip teisingai pasielgti, į kurią čia pusę labiau lenkti ir panašiai. Tai manau, kad ta mediacija kaip nepriklausoma mediacija iš šalies yra puikus dalykas. Kaip jį implementuoti į mūsų kultūrą, tai žinoma, visų pirma, tai
informacijos sklaida ir tą, ką jūs dabar darote. Ir manau, kad darysite plačiau ir daugiau ateityje, tai visų pirma edukacija žmonių, kad yra toksai būdas. Ir ką įmonės šiuo metu gali padaryti, aš kiek pati žinau, įmonės pačios iš tikrųjų samdosi specialistus, galbūt ne mediatorius, bet tikrai konfliktų valdymo tema yra pakankamai aktuali ir tikrai stengiasi mokintis to ir vadovai, kad konfliktai neišsirutuliotų į ginčus ir panašiai. Aišku, visokių yra darbdavių, kaip ir visokių darbuotojų, tai yra įmonės, kurioms atrodo, kaip pasakyti, jeigu čia boso neklauso, tai čia viskas yra negerai ir toks žmogus galbūt visada neteisus, nes bosas visada teisus, ne? O jeigu yra kitas dalykas, žiūrėk, pirma taisyklė, kad bosas visada teisus. Na, tai labai gaila, bet yra tokių dar bendrovių, galbūt jų ir liks dar ir po 30 metų, mes nežinom, bet mes turbūt galvokim apie tą didžiąją dalį, kurio mes siekiame, kur skaidrus verslas, socialiai atsakingas verslas galėtų taikiai spręsti konfliktus. Aš manau, kad tas, kas vyksta darbo ginčų komisija, puiku yra, bet jeigu joje būtų, kad ir darbo inspektorius apmokytas gerai mediacijos pačio proceso, nors yra parašyta, sakykime, ir darbo inspekcijos informacijų žiniasklaidoje, kad pirmo posėdžio tikslas sutaikyti abi šalis, bet kaip žinia, turbūt vienas dalykas, tai kai sakau piniginiai dalykai, tai turbūt nelabai ten galbūt gal ir įmanomi sutaikyti, kad vienas kažkuris tai pasako, okei, aš sumokėsiu, arba aš atsisakau piniginio reikalavimo ir panašiai, bet iš esmės tai manau, kad ir įmonės plačiau naudotųsi, jeigu būtų kažkas, kaip buvo pranešėjų prieš tai pasakota, apie nemokamą mediaciją galimybę, jeigu būtų kažkoks institutas, kur įmonės galėtų naudotis ir mes tikrai prisidėsim, jeigu bus toks dalykas, viešinti tokią informaciją ir skleisti daugiau apie galimybę naudotis mediaciją pačiom įmonėm, kažkaip implementuoti į personalo valdymo skyrių, ieškoti kažkokiu dalykų, kad galima būtų plačiau naudoti, tikrai galėsim ieškoti variantų, nors kol kas tikrai įmonės pačios viduje stengiasi, kiek gali pačios įsispręsti, o kiek ne, viskas eina pagal tai, kaip eina. Dėkui. Ir iš tikrųjų, man tai turbūt irgi įdomi ta mintis, kiek realu, tarkim, tuose pačiuose, galbūt, nežinau, čia ir Inga gali galbūt atsakyti, ir jūs, Aurelija, darbo sutartyse arba kolektyvinėse sutartyse numatyti tas išlygas, tarkim, kad pirmiausia, jeigu yra kažkokie tai nesutarimai, jie siekiami išspręsti taikiai, ne? Tai, o gal tas jau ir yra, nežinau, kokios... Mes turim ir kolektyvinėse sutartyse jau yra įrašyta, kad pirmiausiai viduje pasikalbam apie vieną ar kitą nesutarimą, o bandom jį viduje įspręsti, jeigu ne, tada įmamės išorinių, nes tos teisės niekas negali. Darbo ginčai komisija ir pasitelkti išorinius aspektus. Bet jau tokias iš tikrųjų nuostatos yra kolektyvinėse. Puiku, reiškia, žingsnis į priekį yra, dabar tik tai, ką Aurelija jūs ir sakot. Taip, Aurelija. Aš galbūt dar pridėčiau, nes vis tiek profsąjungos yra labai dideliuose organizacijose, ne, ir dažnai valstybinėse, biudžetinėse įstaigose. Verslas ne tiek dažnai yra turintis profesinės sąjungas, nors yra tokių įmonių, tai žinoma, tose kolektyvinėse yra. Manau, kad kiekvieno yra samprata, kad yra pirma pašnekėti, čia kiekvienas vadovas, normalios įmonės tiesioginis vadovas, nebūtinai pačios įmonės vadovas, bet kiekvieno skyriaus vadovas yra, kaip ir mokomas konfliktų valdymo ir spręsti viduje, sakykime, net neinant iki įmonės galvos. Bet ar tai pavyksta, ar kiekvienas turi gebėjimą, ar kiekvienas turi praktikos, tai tikrai
ta trečioji šalis iš išorės. Ji būtų nepaprastai naudinga, nes nepriklausomas iš šono žvilgsnis, jisai kartais, ir patį vadovą galbūt, kuris ne visada teisus yra, nuleidžia ant žemės. Ir tam darbuotojui kelia irgi pasitikėjimą kaip nepriklausomas, į kurį galima kreiptis. Bet vėlgi aš noriu pabrėžti, kad jeigu tai bus papildomas mokestis, klausimas, ar tiek darbuotojai, tiek darbdaviai į šitą sritį eis, nes mano nuomonė tai turėtų būti implementuota į bendrą darbo ginčų sistemą, kokios yra, jokių būdų aišku neužvilkinant, kaip ir Inga sako, nes išvilkintas ginčas nieko nėra turbūt blogiau nualinti abi pusės. Jo, pritariu. Ir man dabar žiūriu iš karto į Artūrą, Eveliną ir Aivarą, nes man jūsų komanda tai yra fenomenas. Nes jeigu eina kalba, kad viduje bandyti taikyti mediacijos metodus ir ten, tarkim, taikaus ginčo sprendimo modelius tuose darbiniuose santykiuose, dar Lietuvoje kaip yra ir neįprasta, tai žinau, kad Vilniaus savivaldybė turi šitą panašų metodą, ir dirbkim kartu, komanda, jie yra apsimokę ir labai stipriai mediacijos įrankius, mediacijos taikymo metodą ir gal, nežinau, Aivarai, Evelina, Artūrai, pasidalinkit, kokią patirtį turit, ar jau teko praktikoje pritaikyti ir ar turi tos patirties, kada tie tarpasmeniniai, galbūt darbo santykių ginčai, darbo ginčai tarp žemesnės vidurinės grandies vadovo, tarkim, ir darbuotojo dėl kažkokių tai sąlygų, ten darbo atlikimo ir taip toliau pavyko išspręsti tais tokiais vidiniais resursais, neišeinant už įstaigos organizacijos ribų savivaldybės. Sveiki visi. Esu Artūras, su manimi kartu dalyvauja šiandien Aivaras ir kolegė Evelina. Mes atstovaujame darbo grupę, dirbame kartu, kuri susiformavo savivaldybėje 2019 metais. Nuo 2019 metų jau dirba ta darbo grupė ir darbo grupės tikslas yra darbuotojų užtikrinimas darbuotojams saugios darbo aplinkos, kurioje nebūtų vietos diskriminacijai, priekabiavimui, patyčioms, kitokioms nepageidaujamos formoms diskriminacijos. Tai smagu, kad pakvietė čia dalyvauti. Iš tikrųjų, dar su Viliu Mačiulaičiu prieš 14 metų Kūno kultūros ir sporto departamente sprendėme pranešimus, skaitėme apie saugią darbo aplinką. Tai kaip ir minėjo Irina, labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje turim darbo teisės inteligenciją. Tai ir turime tokią patirtį sukaupę, tai tikrai manau, kad judame teisinga linkme ir tobulėjame labai sparčiai. Tai mūsų darbo grupė irgi sulaukia kreipimusi ir mes turim atidarę duris tiem pasikreipimams, tai gali kreiptis darbuotojai tiek į vieną iš dirbame kartu darbo grupės narių, kurių yra 7 iš viso. Tai mes 3 ir dar 4 asmeniškai gali kreiptis arba gali palikti žinutę mūsų elektroninę pašto dėžutę, kurią turime savivaldybėje, gali įmesti į pašto dėžutę, turim įvairiausių priemonių, kai galima pasikreipti į mūsų darbo grupę. Ir darbo grupė gavusi tokį pranešimą, tarkim, apie kažkokį tais darbuotojo nusiskundimą per 5 darbo dienas, reiškia, susirenka, ne vėliau kaip per 5 darbo dienas. Ir diskutuojam tą situaciją, aptariam ir priimam sprendimus. Tai apie sprendimus priimtus irgi informuojame darbuotoją ne vėliau kaip ten sekančią dieną ar ten 2 dienas po susitikimo, tarkim, darbo grupėje, bet tie susitikimai, jie tik tokie būna pirminiai, aišku. Paskui, kaip ir Inga minėjo, aišku, ta mediacija jinai irgi užtrunka ir kitą kartą įsitęsia, bet mūsų patirty tai mes labai operatyviai darbuojamės, nežinau, reaguojam labai greitai, turbūt dėl to, kad visi labai iniciatyvūs pas mus darbo grupėje, tai be abejo, kad turim susitikimus su pačiais darbuotojais, turim susitikimus su vadovais ir susitikimų metu diskutuojame, medijuojame. Tai ačiū labai Odetai ir Odetos kolegiams, kurie Odetai talkina mokymų metu, tai tikrai daug informacijos irgi gavome apie mediaciją. Ir be abejo, mes lankome patys mokymus, kursus, keliame savo kvalifikaciją nuolatos.
Ir kokie žingsniai? Tai iš mūsų patirties, tai be abejo, tai mes pasikalbam su darbuotoju, su vadovu, taip pat vykdome apklausas, anoniminės apklausas to konkretaus skyriaus ar darbuotojų, norint tikslu išsiaiškinti, kokia yra temperatūra, kaip sakant, išsimatuojam ir kokia yra situacija. Ir be abejo, diskutuojam tam tikras priemonės, kurias taiko, tarkim, skyriai savo veikloje, poskyriai ir be abejo ieškome išeičių, kaip galėtume pagerinti tą santykį tarp ginčo šalių. Tarkim, jeigu yra ginčas, ne kažkoks tai, tarkim, nesutarimas dėl tam tikrų darbo sąlygų ar dažniausiai dėl darbo sąlygų. Tai kitas dalykas, kaip mes prisidedame prie darbuotojų psichinės sveikatos gerinimo. Tai be abejo, jeigu darbuotojai laimingi, tai mažiau tų ir darbo tokių, kaip ir sakant, konfliktų kyla darbe. Tai aš nežinau, čia labai nuskambės galbūt kaip savanaudis, kaip pagirsiu, kad tikrai savivaldybė yra toksai labai visų, kaip sakant, geidžiamas darbdavys ir tikrai savivaldybė savo reputaciją yra tikrai, sakyčiau, labai aukštai iškėlusi, kas liečia darbo santykius, tai savivaldybė darbuotojus draudžia papildomų sveikatos draudimų, suteikia galimybę darbuotojams turėti sveikatingumui skirtą laiką, 12 apmokamų dienų per metus, sudaro galimybę sportuoti, organizuoja mokymus, kvalifikacijos tobulinimą, mobingo, smurto, diskriminacijos prevenciją darbo aplinkoje, tema mokymus organizuoja. Taip pat sudaro galimybę savanoriauti, mokytis anglų kalbos, dirbti lanksčių darbo grafikų, apmoka suteikia Vilniečio kortelę, reiškia, gali transportu važinėti viešuoju darbuotojai į darbą nemokamai, taip pat yra galimybė automobilį pasiparkuoti pastate po pastato esančiame parkinge. Ir daugybė kitų irgi, tarkim, benefitų, kurie sudaro tą pridėtinę naudą ir mes nuolat irgi ieškome idėjų, kaip tai galėtume pagerinti tas darbo sąlygas. Tai vienareikšmiškai, jeigu darbuotojas yra laimingas, tai be abejo, kad tų ir ginčų yra mažiau. Aišku, pasitaiko, jeigu turime tokių kreipimusi, tai kiekvieną atvejį individualiai mes darbo grupėje, kaip minėjau, per 5 darbo dienas susitinkame, iki 5 darbo dienų, aišku, greičiau gali būti. Dažniausiai tai būna sekančią darbo dieną. Susitinkam ir apdiskutuojam. Jeigu yra reikalas, tuomet jau sudarome veiksmų planą ir pagal mūsų darbo gairės veikiame toliau. Tai turime pasitvirtinę tvarkos apraštą irgi, kuris yra labai ilgas, jį galime rasti irgi viešai skelbiama mūsų teisės aktų sąraše. Tai mūsų tvarkos apraštas irgi, reiškia, nustato visas taisyklės, terminus, kreipimusi, kokiais atvejais kreipimasi, tai darbuotojai gali pasiskaityti ir daugiau galbūt išsigryninti tą situaciją, ar verta kreiptis, ar tai tikrai yra, tarkim, tam yra precedentas. Tai galima tada, bet nes iš tikrųjų po tokios jūsų reklamos aš manau, kad labai daug norinčių atsiras dirbti Vilniaus savivaldybėje, nes tikrai daug tokių papildomų pliusų. Aš gal tada dar tuo pačiu norėčiau ir Eveliną įtraukti. Evelina, aš nežinau, jūs jau turėjot kažkokių tokių patirčių taikyti tuos mediacijos įrankius, sprendžiant tuos vidinius, tarkim, kolektyvo nesutarimus arba 2 darbuotojų nesutarimus ir tos erdvės pasikalbėti, išklausyti, išgirsti vienas kitą sudarimas, bet buvo kažkoks toksai atvejis ir kaip baigėsi ar ne, bet man labai irgi įdomi ta praktinė konkrečių atvejų, neatskleidžiant konfidencialios informacijos ta patirtis. Sveiki visi. Tai taip, yra buvę, yra tekę taip, daugiau taikyti mediacijos metodas, priemonės ir pavyko teigiamai išspręsti. Susitarė šalis tarpusavy. Ir tas santykis tada kolektyviai, jisai toksai iš šalies, taip, kaip Artūras sako, termometrų pasimatuojam, tai vertinant iki ir po to, tarkim, pritaikiu šituos įrankius. Galim taip, irgi čia, kaip žinot, visai čia būna, ten kaip ir įvyksta, kai skyrybos, svarbu netampa priešais. Tai jeigu
toliau bendrauja, bendradarbiauja kažkiek, nu, tie darbo santykiai tęsiasi, tai mes džiaugiamės tuo. Tai jeigu taip vertinant, reikia to ar nereikia, nes vat, jūsų ta komanda ir yra toks, nu, įdomus tas darbo modelis, ne, kad Darinys. žmogus gali kreiptis ir vat, konfidencialiai taikant tą mediacijos įrankius, ne, kad gali būti, tarkim, tas jo nepasitenkinimas arba, nu, tarkim, kažkokios pretenzijos ar kolegai, ar vadovui nagrinėjamas. Tai jeigu klausit, ar jis pasiteisino, tai tikrai 100%. Mes tiesiog tikrai pasiteisino. Mūsų požiūriu. Dėkui labai. Reda, tu matau, turbūt tai nenorėtum. Tu dar Irina kelia ranką, tai išklausykim. Aš labai trumpai tiesiog norėčiau atsakyti klausimą. Matau, man klausimas užduotas, ar kiek ten bylinėjimuose išlaidų. Tai darbo ginčai nagrinėjami nemokamai darbo ginčų komisijose ir jokios bylinėjimuose išlaidos nepriteisiamos. Taip, kad visiškai ekonomiškai naudingas dalykas, nemokamai. Vat, ir dar norėjau tiesiog replikuoti dėl taikų sutarčių skaičiaus. Vat, kai Aurelija minėjo, kad mažai jų, tai iš tikrųjų norėtųsi daugiau, bet problema tame, kad apie 20% ginčų nagrinėjami nesant viena iš šalių. Ar dėl tiesiog, dažniausiai darbdaviai neatvyksta kažkur tai, ar dingia, ar tiesiog nenori dalyvauti, ar nereaguoja į darbo ginčų komisijos pranešimus, ar nežino apskritai, kas tai yra. Galbūt, nors mes dedam labai daug pastangų, kad reiškia šviesti visuomenę, kad yra toks naudingas dalykas. Bet dėl to, nes sudaryti taikos sutartį galima tik tai, kai abi šalis yra ir dalyvauja procese. Tai dėl to, labai iš tikrųjų gaila, kai yra vienas tik tai ieškovas, sakykime, tai jau neįmanoma sutaikyti šalis. Ir tiesiog, galbūt dėl nežinojimo, gal tiesiog, kai gauna tik tai paskui iš antstolių, sakykime, pranešimą, tai tada jau greitai suranda ir darbo ginčų komisiją, ir pirmininką, ir savo pretenzijas išsako, kodėl nekvietėt, kodėl nieko nežinojau, tiesiog jau meluoja. Tai dėl to tiesiog norėjau patikslinti. Dėkui, Aurelija, jūsų reaguota, nenorėtumėt? Dėkui dar užduotą žodį. Tai Irina atliepiant, tai turbūt, yra darbo ginčiuose, aš kiek žiūriu, yra statybų ir transporto sektorius, ten topiniai tie, kaip pasakyti, antra pusė, tai ir turbūt ten su jais daugiausiai ir kalba eina apie tuos piniginius turbūt dalykus, tai matyt nelabai yra to intereso ir dalyvauti ar taikiai kažką daryti. Tai čia, kaip pasakyti, aš nemanau, kad juos ir paveiks labai mediacija kai kuriais atvejais, nes šitose vietose atrodo, kad kiekvienas savo matymą turi ir tik tai darbo inspektorius gali pasakyti, kaip teisingai turėjo būti išmokėta ir tiek. Aš manau, kad mes turim orientuoti visus kitus atvejus, išskyrus turbūt daugiausia šitus, nes ten turbūt sunkiai surasim. O šiaip tai norėjau labai padėkoti Vilniaus miesto savivaldybės pristatymą. Turiu keletą jiem klausimų, kad pasisemti gerų pavyzdžių, kad irgi galėčiau pasidalinti galbūt su darbdaviais, kaip yra, kaip veikia. Jūs minėjote, kad 7 darbuotojai skyriuje, tai mano klausimai tokie. Ar tas skyrius užsiema tik tai tuo? Tai yra tik tai konfliktų valdymu, ar dar minėjote, aišku, apie gerovės, ten pojūtį ir panašiai. Tai ta prasme, ar jūsų skyrius implementuotas į personalą, ar ne? Ta prasme, kad suprasti maždaug, kaip jisai atrodo organizacinėje struktūroje. Ar jisai yra tiesiog visiškai nepriklausomas, kaip būtų koks teisės skyrius, ne, kuris, nagrinėja skundus organizacijos viduje. Kitas klausimas, aš kiek suprantu, darbuotojų administracijoje Vilniaus miesto yra apie 1000 turbūt. Ar jūsų skyrius padeda ir su jūsų
savivaldybės įmonių, na, sakykime, ginčiais, ar yra tik tai vietinis, na, sakykime, ką mes ir girdėjom apie viešąjį transportą, ne, Vilniaus miesto, koks buvo konfliktas, ar jūs tame dalyvavot, nedalyvavot, gal Ingos čia nėra, gal jinai labai kažką pasakytų aštriai, galbūt čia ir turėjo ten mintį, kad ten mediacija užvilkina procesus, gal čia kažkas tai tokio buvo susiję, tai tikrai labai norėčiau irgi išgirsti tą praktiką ir galbūt kaip, na, kiek populiarus tas dalykas, na, jūs vis tiek turbūt stebite statistiką, kiek kreipimusi yra per mėnesį, per pusmetį, per ketvirtį, per metus, nesvarbu, koks nors skaičius, na, ta prasme, žiūrint, kad tai yra 1000 darbuotojų, ne, kiek tų kreipimusi maždaug būna, tai yra kiek konfliktinių situacijų nepatenka galbūt į sekantį lygį, neišsivysto kažkur tai didesnę plotmę ir iš tikrųjų žmonės jaučiasi daug geriau, na, ne tik tai jie patys, bet ir aplinkiniai, kai konfliktas neskaluojamas plačiai. Tai turbūt tokie keli klausimai būtų. Dėkui. Tai aš pabandysiu atsakyti, ačiū Aurelija už klausimą. Tai atsiprašau, kad taip galbūt netiksliai paaiškinau, tai nėra skyrius, tai yra atskirų skyrių darbuotojai. Tai iš žmogiškų išteklių valdymo skyriaus tai būtų gal 2 ten specialistai, tuomet yra ir kitų sričių, iš socialinių, iš jaunimo, iš kažkokių tai, tarkim, ten administracinės veiklos. Tai yra skirtingi darbuotojai iš skirtingų sričių. Tai jie sudaro darbo grupę patvirtinta administracijos direktoriaus įsakymu. Be abejo, jeigu nori būti nauji nariai įtraukti į grupę, tai jie gali kreiptis irgi į darbo grupę. Tai niekam, kaip sakant, nėra ten uždarytas durys ir panašiai. Tai kitas Ar apmokamai yra už tą narystę? Ne, neapmokamai ir taip pat kreiptis į darbo grupę irgi neapmokamai, net, nu, ta prasme, nekainuoja nieko savaime, aišku. Tai neapmokamai, tiesiog čia yra tokia savarankiškai veikianti grupė, tarkim, jinai negauna atlygio už tai ir mes renkamės, padiskutuojam ir be abejo ne taip dažnai tie susitikimai tokie ir vyksta iš tikrųjų. Galbūt mes susitinkame padiskutuoti daugiau prevenciškai, kad nekiltų tie ginčai. Tai vat, kas liečia darbo sąlygų gerinimą, tai mes gan dažnai susitinkam ir diskutuojam, kas galėtų būti geriau, kokios yra, su kuo, tarkim, kokią apklausą paleidžiam, tarkim, ne, viešą, kas darbuotojus ten trigerina, ne, kažkas ten, kokie yra nusiskundimai. Ir mes gaunam informaciją ir mes dirbame tą linkmę, kad nebūtų, kad visiems būtų gerai. Tai dirbame kartu, kad visiems būtų gerai dirbti. Ir tokį rimtesnį atvejį turėjom vieną, tą atvejį, kaip Evelina minėjo, pavyko išspręsti. Tai kiek aš dirbu grupėje, tai vieną turėjom, gal anksčiau buvo tų atvejų ir daugiau, iš tikrųjų buvo daugiau, nes aš pats toj grupėje esu metus laiko, tai kiek daugiau negu metus. Tai mano darbo grupėje darbo metu buvo tik vienas rimtesnis toks atvejis, kur reikėjo jau ten daugiau darbo įdėti. Tai Evelina galbūt ilgiau toj grupėje yra, tai galėtų pakomentuoti galbūt, ar ten buvo daugiau tų atvejų. Bet kaip ir minėjau, mūsų galbūt toksai didžiausias tikslas yra, kad nebūtų tų, kad užkardyti, kad tiesiog, kad suteikti galimybės darbuotojams džiaugtis gyvenimu. Ir Vilius taip pat minėjo apie palygino šeimą šiek tiek. Tai vat, man irgi tas įdomu, tas vat, palyginimas šeimos santykiai ir darbo santykiai. Tai mes įsivaizduoju, kad darbę su kolegom praleidžiam daugiau laiko, negu mes su šeimos nariais praleidžiam. Tai kiek svarbu tai yra išlaikyti tuos formalius dalykinius, diplomatiškus santykius darbe ir tarkim, neperžengti ribų vieno kito žmogaus. Tai iš tikrųjų yra, nėra lengva ir mes dirbam tą linkme ir be abejo tai reikalauja daug pastangų, tiek iš pačios organizacinės struktūros, tiek iš vadovų. Ir taip pat nepamirškit, kad savivaldybė yra politinė organizacija. Tai irgi kas 4 metus vyksta rinkimai, tarkim, gerai, jeigu tarkim, vadovai, tarkim, jeigu nesikeičia ir politinė ta linija, jinai per daug nesikeičia ir mes galim stabiliai po truputį judėti tą linkmę, kur užsibrėžiam tikslus savo strateginėme plane. Bet visokių situacijų būna, žinot kaip. Tai iš tikrųjų labai
nėra taip lengva, bet administracija tai yra administracija. Tai tie 1000 darbuotojų, kuriuos minėjo, tai yra administracija. Kiti darbuotojai, tai reiškiasi pagal darbo sutartį samdyti jau pavaldžių įstaigų, savivaldybės reguliavimo sričiai priklausančių įstaigų darbuotojai, jau jie, kaip į administraciją nepatenka, jie jau patys gali viduje organizuoti tos mokymus. Ir mes labai skatinam įstaigas tos mokymus organizuoti ir dalyvauti. Tai, žinot, viskas užtrunka. Nepasakyčiau, kad labai taip, žinot, gausiai visi susirenka. Mes organizavom mokymus, tai administracijoje ten, 100 žmonių pasijungia. Bet nėra taip, kad pusė žmonių iš tos administracijos pasijungtų į mokymus, tarkim, tema apie ten darbo santykių, tarkim, gerinimą. Apie tai, kaip neperkaisti darbe, apie tai, kaip pailsėti atostogų metu, nes žinom, kad atostogauja žmonės, tai neatsiriboja nuo darbo krūvis didelis ir tenka atostogų metu dirbti. Tai tokios daromos klaidos yra ir mes rengiame mokymus mūsų administracijos darbuotojams ir tai toks būtų galbūt atsakymas. Jeigu nepilnai atsakiau, tai dar galit papildyti klausimą. Ačiū. Tai aš gal tada tik reaguojant irgi, į tą ir Artūras, ir Vilius minėjo, sako, kad šiek tiek skirtinga šeima, bet teko turbūt irgi skaityti nemažai užsienio valstybėse, tikrai labai daug tyrinėja to darbo santykių nuostolių, kokius nuostolius patiria tie patys darbdaviai ir ta pati valstybė. Ir Kristianas ten minėjo, kad viena diena 16 000, tai pasirenki tada geriau mediatoriui susimokės ir kad pabandysi susitarti, negu kad, tarkim, tokius nuostolius turėtum. Tai kalbant apie tuos darbo santykių ginčus, iš tiesų jie turbūt išeina ir iš organizacijos ribų, jeigu jie ilgai yra nesprendžiami, jie išeina už organizacijos ribų, nes vėlgi, kaip Artūras ir sako, mes pareinam namo su tuo pačiu bagažu, ką mes turėjom visą dieną darbe ir tikėtina, kad šeimos nariai gali būti tie sugertukai, kuriems aš išsiventiliuosiu ir galiu išsiventiliuoti negerąją prasme. Ir šeimos mediatoriai, turbūt čia irgi kolegos patvirtins, kad mes turim ir šeimos mediacijoje tokių situacijų, kur priežastys būna daugialypės, bet viena iš jų nuolatinė įtampa darbe. Ir žmogus, kuris patiria nuolatinę įtampą darbe, nusiventiliuoja namuose ir dėl to irgi atsiranda tie visi nesutarimai. Tai čia turbūt tas darbo santykių žalos neįvertinimas, kol kas Lietuvoje jisai toks, sakyčiau, jo nėra, nes realiai mes kol kas neturim jokių paskaičiavimų, kiek darbuotojų, ne visur tokios geros sąlygos, kaip Artūras minė, kad darbuotojas gali turėti daug kažkokių papildomų tokių benefitų, bet dėl tų pačių konfliktų darbuotojai dažnai ima nedarbingumus. Labai įprastas reiškinys, sunki padėtis darbe, negaliu atlaikyti, susergu. Kiek tai kainuoja darbdaviui, kiek tai kainuoja valstybei, mes tokių paskaičiavimų neturim. Tarkim, kolegos ten Didžiojoje Britanijoje, jie yra išskaičiavę visokiais pjūviais ir ten skaičiai tai skaičiuojami ne tūkstančiais, bet milijonais ta žala. Tai galbūt tas suvokimas tų darbo santykių ginčų žalos, jisai galbūt ir galėtų privesti prie to, paieškos kitokių būdų sprendimų prie tos pačios galbūt mediacijos, kaip tokio ginčų sprendimo taikymo. Nežinau. Gal kas sureaguoti dar į tą mintį ir tada jau po truputį galėsim baiginėti. Taip, Viliau. Tai aš turbūt tik tai pasikartosiu šiek tiek. Tai atliepdamas iš karto Irinos pasakymai, tai sureaguosiu dėl to, kad darbo ginčų komisijas vertina kaip darbo inspekcija dažniausiai išorėje. Tai čia ir pirmas pasakymas būna, gavom darbo inspekcijos raštą. O tai tada reikia įtikinėti, kad čia ne raštas ir čia rimti reikalai yra, jau gresia procesu. Tai o tikrai atliepiu Odetai, aš manau, pasikartosiu tą, ką ir sakiau. Manau, kad čia ateinantis tvarumo reguliavimo principai mus įpareigos ir privers daugelį verslų, kurie nori būti pripažįstami kaip tvarūs, socialiai atsakingi, visais įmanomais būdais išvengti ypatingai išorinių konfliktų, kur išoriai matosi. Ir dabar taip yra. Mes, kai dirbam su verslais, kurie ypatingai brangina reputaciją,
tai visom įmanomom priemonėm tokie verslai, tarkim, investuoja į teisinės paslaugas tam, kad būtų rastas kompromisas ir ginčo nebūtų. Nenori investuoti į ginčą, nori investuoti daugiau į tai, kad ginčo nebūtų. Tai va, tai mes tikrai turim tokių puikių pavyzdžių, turim tokių verslų Lietuvoje. Labai norėtųsi, kad tokių verslų atsirastų vis daugiau. Kitaip tariant, žmonės pradėtų mylėti žmonės ir žmonės pradėtų kalbėti su žmonėmis ir viskas, daugiau nieko nereikia. Šarūnas, matau, dar nori kažką pasakyti mums. Aš, žinokit, turbūt paklaus noriu, nes Vilius jau čia pradėjo, sako, atsiranda tų įmonių, tai čia gal ir Viliui ir Odeta, gal jums klausimas. Niekas nedraudžia ir dabar pasitelkti to mediatoriaus vidiniuose santykiuose. Tai iš jūsų patirties, nes statistikos turbūt tokios niekur nėra, ar visgi pasitelkia? Aišku, kaip Aurelija minėjo, tai čia, kai kalbam apie pinigus, tai žmogui reikia duonos nusipirkti, su kuo čia susitaikyti, kad negali už ką nusipirkti pavalgyti. Bet tarkim, kur yra galbūt ir psichologinio smurto, diskriminacijos kažkokie atvejai, galbūt nekonkuravimo susitarimų ir panašiai. Ar jūsų praktikoje būna tokių, kad pasitelkia tą mediaciją viduje? Tai aš gal iš karto ir atsakysiu, tada kažkokios vėlgi statistikos, kiek tokių atvejų turim, mes niekas neturim, nes jinai paprasčiausiai dabar šiai dienai kol kas nerenkama. Bet tiek aš pati, tiek bendraujant su kolegomis, aš esu girdėjusi apie tokius atvejus. Dažniausiai tai be abejo būna biudžetinės įstaigos ir labai populiarėja mediacijos kaip įrankis taikymas ugdymo įstaigose. Tai yra mokyklose, tarkim, jeigu kyla konfliktas tarp vadovo ir profsąjungos, kartais net ir savivaldybės sprendimu yra priverstinai, taip truputį galim sakyti, siūloma, kad jie šitos ginčus spręstų mediacijos metodu. Ir tikrai tie atvejai visi buvo, bent jau kiek aš pati esu turėjus, jie visi buvo sėkmingi, tai yra, kad pavyko suprasti ir visi atvejai, čia neatskleidžiant tos konfidencialios informacijos, jie vis tiek, nors ir pradžia buvo dėl darbo santykių, bet dažniausiai būna tarp asmeniniai santykiai. Kažkas kažką pasakė, ne taip pažiūrėjo, daug tokių visokių smulkmenėlių susideda į vieną buketą ir jisai sprogsta. Tai pliusai, ką ir kolegos užsieniečiai minėjo, tai vėlgi tada tas ginčas jis neišeina už ribų. Jeigu jisai jau savivaldybėj galbūt žinomas, tai jis neišeina už ribų, kur švietimo ten ministerija ar kažkokiom kitom įstaigom jisai patampa žinomas. Tai šitoj vietoj tikrai tų privalumų ir pliusų yra labai daug. Ir nei vienam, bent kiek man teko pačiai medijuoti tų darbo santykių ginčų, nei vienoj situacijoje darbuotojas neišėjo iš darbo. Tai reiškia, ta pridėtinė vertė, neišsispręsti santykiai, išsispręsti situaciją ir susitarti, kaip mes toliau bendraujam. Nes mediacija, jinai turi tą tokį žavesį ir tame, kad jinai ir edukuoja konflikto šalis. Nes jeigu mediacijos metu jie išmoksta vienas kitą išgirsti, vienas kitą suprasti, išmoksta konstruktyviai kalbėtis, nereikalauti, negrasinti, bet pirmiausiai suprasti, kodėl tas žmogus taip mano, tada atsiranda tas ir sprendimas. Tai jie įgyja tuos įgūdžius ir aš kiek žinau, tai paskui jie bet kokius tokius, kad ir nedidesnius vietinius jau susikirtimus, susidūrimus, jie patys išsprendžia. Tai mediaciniai turi tos daug tokios pridėtinės vertės, kurios galbūt iš karto net ir nepamatai. Tai nežinau, Šarūnai, ar atsakiau, Reda, galbūt tu dar papildytum, gal tu daugiau žinai irgi kažkokių situacijų. Iš tikrųjų, taip ir ką tą jūs ir patvirtinote iš esmės, kada jau ginčiai persikelia į komisijas, į teismus, tai čia dažniausiai, kaip jūs sakot, ar ne, net ne iš darbo santykių, o iš asmeninių kažkokių, kažkas kažką pasakė ir tada prasideda tie principai, kur aš sakau, gerai, jis čia pasakė, aš jau dabar skundą darbo inspekcijai toj parašysiu ir darbo komisijai, jau tada einam ant peilių, taip sakant. Bet Vilius replikuojant šiek tiek, kad jis sakė, kad ne visada gerai laikytis tų principų. Gal aš patikslinsiu Viliu, kad laikytis principų yra tada gerai, kai jie kyla grynai iš teisės ir kai mes suformuojam kažkokią taisyklę tada, precedentą. Tai tam ir yra mūsų teismai ir latas.
Tai kolegos, tuo aš pamedijuosiu jūsų tarpe, pajuokausiu. Tikrai, bet gal tada dar Artūrai, matau, kad jūs turit kažką labai trumpai. Galėsim po truputį rezimuoti. Labai trumpai. Vilius kelis kartus paminėjo žodį tvarumas, tai ir buvo paskaičiuota savivaldybėje, kiek kainuoja darbo vietos sukūrimas, tai ten keletas tūkstančių eurų, tai reiškia 100 valandų yra sukūrimui tam, tai reiškia darbuotojo apmokymai, paskiriamas yra mentorius, rengiami dokumentai, surengiamos prieigos prie įvairių sistemų, skiriam kompiuteris, darbo vieta, ten viskas, tai yra ir aplinkos, ir vidinės, tarkim, struktūros, irgi, sakyčiau, resursų eikvojimas, ir tai nėra sveika, tai nėra gerai, tai tikrai didelė žala daroma. Tai tiek pačiai sistemai, tiek pačiai darbovietei, tiek ir visam kitam, netgi, sakyčiau, ir aplinkai, irgi ir aplinką tai liečia. Tai turėtų būti tvarumas, aišku, labai svarbu, ir turėtume žiūrėti į tą darbo vietą kaip į tvarę, ir turėtume be abejo dėti visas pastangas, kad būtų visos sąlygos sudarytos išlaikyti tą darbuotoją, ir nėra blogų darbuotojų, darbuotojai tikrai yra visi geri, ir tik tai reikia atrasti galbūt, kaip sudaryti sąlygas tinkamas, ir kad žmogus būtų įvestas į tą darbo aplinką teisingai, ir kad jam būtų patogu dirbti. Tai ačiū labai, kolegos visi, ir ačiū, Odeta, kad organizavote šitą puikų renginį ir pakvietėt mus dalyvauti jame. Dėkui, Artūrai. Šarūnai, dar jūsų ranka pakelta, ar čia tik tai jinai likusi? Aurelija, jūs tada. Aš tai norėjau, atsiprašau, Artūrui paantrinti. Iš tikrųjų, darbuotojas didelė vertė, ir darbuotojų kaita yra labai brangi. Aš irgi tam tikroje įmonėje mes skaičiavome, tai buvo apie 6 000 eurų vidurkis, pakeitimas vieno darbuotojo, kai jisai pradeda dirbti, pavyzdžiui, per bandomąjį laikotarpį, pats nusprendžia, ar tu pamatai, kad neatitiko lūkesčių, kvalifikacija iš tikrųjų netokia, kaip skelbėsi savo aprašymuose. Tai visi šitie sunkumai iš tiesų darbdavių yra kasdienybė, ir mediacija yra taip, kaip aš ir sakau, tą mediacijos kultūrą, jeigu tik įmanoma ją plėsti, ir kiek tik įmanoma plėsti, visada būsime už, ir tikrai palaikysime visom 4, nes iš tiesų taikus tas sprendimas, nes nors darbuotojai visi geri, bet kartais būna ne savo darbo vietoje, kai kurie, sakykime, kai netitinka kvalifikacija, yra. Tai būtent apie tai ir turim šnekėti, nes ir mediacijai pačiam procese turbūt galima atrasti, kad tam žmogui, jeigu netinka tas vadovas ir yra asmeniškumai, galbūt jisai puikiai pritinka kitam skyriui. Ir tokių aš pavyzdžių tikrai labai daug mačiau normaliuose įmonėse, tai dažniausiai daro personalo skyrius vidinis, bet ne visur yra tikrai kompetencijų ir tiek stiprių žmonių, kurie galėtų tai, sakykime, pakankamai gerai valdyti. Nes vien naują žmogų atrasti, kiek kainuoja visa šita paslauga, o dar, kaip ir Artūras mini, įvesti, apmokyti, turi ir kolegos, kaip pasakyti, savo laiką gaišti, kol viską išaiškina, arba tas pats mentorius būtų paskirtas, kuris kainuoja. Tai tikrai ieškokim būdų, kaip mediaciją labiau populiarinti Lietuvoje, ir ačiū labai. Ačiū labai, Aurelija, ir nežinau, gal dar kažkas iš kolegų norėtų paskutinę mintį tokią tarti, jeigu ne, tai aš tada apibendrinsiu. Tai nematau pakeltų rankelių, tai aš tada gal pabandysiu ir sudėti tuos taškiukus. Tikslas ir buvo šitos diskusijos, atidaryti duris plačesniai tai diskusijai, pasižiūrėti, kiek tai mums yra priimtina, ir tada, ką ir Aurelija, ir Artūras, ir Vilius, ir Šarūnas, ir Evelina, Irina visi minėjo, kad, be abejo, turbūt pradedam nuo savęs, pradedam skleisti tą mediacijos žinią, ir galbūt dalintis tom patirtim, kad yra tokia galimybė, daugiau apie tai kalbėti. Ir po truputį turbūt atsiras galbūt ir tos praktikos ir patirtys. Tai aš labai tikiuosi, kolegos, kad šis mūsų susitikimas kartu tokioj grupiai ne paskutinis, nes nėra nieko stipriau, kaip turėti tuos bendraminčius, kurie žiūri
bendra kryptimi ir tada ieškoti tų kelių, kaip atvesti mediaciją į darbo santykius ir kaip padėti, tarkim, galbūt net ir tai pačiai darbo ginčų komisijai turėti žymiai mažiau situacijų, kad juos kreipiasi, nes pavyksta tuos darbo santykius išspręsti savo kolektyvo ribose. Tai tikrai labai didelis jums ačiū ir, aišku, aš jums sakau iki pasimatymo. Ir dar tik tai visiems mūsų dalyviams, nes tikrai dalyviai, kurie klausė, neišbėgiojo, noriu tik priminti, kad su mūsų šita diskusija mediacijos šventė šiandien nesibaigia, tai tikrai visus kviečiame prisijungti ir susitikti su mūsų kolegomis savivaldybėse, kurie organizuoja atvirų durų dienas. Kas domisi mediacija ir galbūt nesat su tuo susidūrę, prisijunkit prie mediatorių rūmų tarybos nuotolinio susitikimo ir be abejo laukiam visų rytoj Reda turbūt Teisingumo ministerijoje, kur irgi sudėsim tokius taškiukus jau paskutinius. Taip, tai trumpai priminsiu mūsų klausytojams, kad mediacijos savaitės renginių ciklas tęsiasi. Ši mūsų Lietuvos mediatorių rūmų mediacijos savaitės diena turi ir trečiąją dalį šiandien. Tai atvirų durų diena mediacijos paslaugas teikiančios organizacijose, kur nuo 14 iki 16 valandos yra laukiami visi suinteresuotieji pasikalbėti apie mediaciją, kur bus atsakoma į visus rūpimus klausimus. Nuo 14 iki 15 valandos Lietuvos mediatorių rūmų tarybos nariai, kaip minėjo Odeta, organizuoja atvirą pokalbį per Zoom platformą visiems mediatoriams norintiems tapti rūmų nariais. Pokalbio metu apžvelgsime buvimo narių naudą, pristatysime rūmų veiklas ir strategiją, aptarsime tapimo rūmų narių sąlygas ir atsakysime į visus rūpimus klausimus. Daugiau informacijos apie rūmų veiklas ir strategiją galima rasti rūmų internetinėje svetainėje lmr.lt, o nuo 15 iki 16 valandos vyks Lietuvos mediatorių rūmų atstovų diskusijos su socialiniais partneriais savivaldybėse. O rytoj, kaip jau minėjo Odeta, irgi spalio 20 dieną, tai Lietuvos Respublikos Teisingumo ministerijos didžiojoje salėje turėsime gyvą diskusiją tema mediacijos raida ir jos vystymosi perspektyvos Lietuvoje. Jos metu sveikinimo žodį tars Teisingumo ministrė Odeta, Lietuvos mediatorių rūmų pirmininkė, kurią jau puikiai pažįstate. Apie mediacijos plėtros perspektyvas kalbės Teisingumo ministerijos atstovė Agnė Janulytė, apie teisminės mediacijos perspektyvas papasakos nacionalinės teismų administracijos vadovė profesorė Natalija Kaminskienė. Mediatorių veiklos vertinimo komisijos praktikos apibendrinimą pateiks Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėjas, mediatorių veiklos vertinimo komisijos pirmininkas, teismo mediatorius Andžej Masijevski. O mediacijos savaitės renginių rezultatus apibendrins Mykolo Riomerio universiteto profesorė, Lietuvos mediatorių rūmų tarybos narė, profesorė daktarė Agnė Tvaronavičienė. Taigi dar kartą visos Lietuvos mediatorių rūmų komandos vardu dėkoju už dėmesį ir linkiu gražios dienos. Iki kitų susitikimų. Reda, ačiū tau už partnerystę šiandien. Ačiū tau, Odeta, taip pat.